Labą rytą, malonu visiems, kad susirinko tiek daug klausytojų. Malonu taip pat, kad mūsų konferencijoje paminėti Žmogaus Teisų dieną atvyko garbus svečiai. Taigi, iš karto nieko nelaukdamas, kviečiu Seimo pirmininką tarti sveikinimo žodį. Gerbiami kolegos, labai miela ir malonu čia pasitikti. Man atėjusi tas pareigas iš akademinės bendruomenės ir kada čia susirinkę yra ir akademinės bendruomenės, ir Seimo nariai, tai noriu ir kreiptis gerbiamą Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkę Augustinai Normantai, gerbiami Seimo nariai, gerbiami Seimo kontrolieriai, mėly konferencijos dalyviai. Šie metai, kaip ir pastarosios dienos Seime, yra ypatingi. Minime vieno žymiausių Lietuvos demokratijos žmogaus teisų gynėjo vertybių. Žmogaus teisų gynėjo vertybių Lietuvos kūrėjo prezidento Kazio Griniaus metus. Per kelias dienas Seime įvyko jau kelios konferencijos ir dar viena įvyks pirmadienį. Tai matomai mes skiriame labai daug dėmesio žmogaus teisėms ir tai yra turbūt gerai, nes mes dar jų vis tik tai iki šiol nesam užtikrinę kiekvienam mūsų piliečiui ir rūpinamės tuo. Šiandien tarptautinės žmogaus teisų dienos išvakarės, žmogaus teisų diena bus minima ryt. Man malonu tarti sveikinimo žodį Seimo žmogaus teisų komiteto ir Seimo kontrolierių įstaigos organizuojamoje konferencijoje, kurioje bus aptarti itin svarbus pasauliui ir Lietuvai dokumentai. Jungtinių tautų neįgaliųjų teisų konvencijos ir konvencijos prieš kankinimą fakultatyvaus protokolo dešimtmetis. Šių tarptautinių dokumentų ratifikavimas sukūrė prielaidas siekti aukštesnių standartų užtikrinant neįgaliųjų asmenų, esančių laisvės apribojimo vietose teises, tačiau jų įgyvendinimas mūsų visų rankose. Sveikindama su tarptautine žmogaus teisų diena, kviečiu visus gerbti pagrindinės žmogaus teises ir laisvės, linkiu geresnio įsiklausimo ir pagarbos vieni kitiems. Visi norime gyventi šalyje, kurios piliečiai aiškiai suvokiame, kad valstybės tvirtumas priklauso nuo mūsų visų požiūrio ir veiksmų. Kaip mes gerbėme ir puoselėjame žmogaus teises ir laisvės. Linkiu darbingos konferencijos ir svarbiausia prasmingų išvadų. Labai dėkoju, kad rūpinamės žmogaus teisėmis mes visi drauge. Geriausios kloties. Ačiū Jums. Kviečiu sveikinimo žodį tarti Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininką Valerijų Simuliką. Gerbiami kolegos, gerbiami Seimo kontrolieriai, kolegos Seimo nariai, tiesa, nematau labai daug, keletas liktai kolegų atėjusių. Ir aišku, visi čia susirinkę žmogaus teisų gynėjai. Kaip žinia, rytoj švenčiame tarptautinę žmogaus teisų dieną. Todėl būtent ši diena visame pasaulyje skelbiama kaip žmogaus teisų diena. Prieš 68 metus, 1948 metų gruodžio 10, buvo pasirašyta Jungtinių tautų visuotinė žmogaus teisų deklaracija. Kaip visuotinis idealas, kurio turi siekti visos tautos ir visos valstybės. Ši deklaracija dar yra vadinama šiuolaikiniu žmogaus teisų moraliniu kodeksu. Paskelbus deklaraciją, žmogaus teisės tapo tarptautinės teisės subjektu. Remiantis šioje deklaracijoje paskelbtomis vertybėmis, sukurta visa tarptautinės žmogaus teisų apsaugos sistema, priimti tarptautiniai susitarimai, įskaitant ir teisinę galę turinti pagrindinį tarptautinį žmogaus teisų dokumentą, Europos tarybos žmogaus teisių į pagrindinių laisvių konvenciją. Deklaracija suteikė ir stiprų impulsą žmogaus teisių plėtrai per kitas tarptautinės sutartis, kuriomis siekiama, kad orumas kaip aukščiausia vertybė būtų užtikrinamas kiekvienam žmogui, įskaitant tas asmenų grupės, kurios yra ypač pažeidžiamos.
Taip gimė ir svarbus tarptautinis dokumentas skirtas negalę turintiems asmenims. Tai 2006 metais priimta Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencija ir jos papildomas protokolas, įtvirtinantis konvencijos nuostatų priežiūros mechanizmą. Ši Jungtinių tautų konvencija priimta įvertinus esamą ir galima neįgaliųjų indėlį į savo bendruomenių gerovę. Taip pat įvertinus tai, kad visapusiško neįgaliųjų dalyvavimo skatinimas leis sustiprinti jų priklausimo visuomeniai pojūtį ir paskatins žmogiškojo, socialinio ir ekonominio visuomenės vystymuose pažangą bei skurdo mažinimą. Taigi, neįgaliųjų teisių konvencijos tikslas – skatinti, apsaugoti ir užtikrinti visų neįgaliųjų visapusišką ir lygiai teisį naudojimasi visomis žmogaus teisėmis ir pagrindinėmis laisvėmis. Taip pat skatinti pagarbą šių asmenų prigimtiniam orumui. Lietuva ratifikavo konvenciją ir jos fakultatyvų protokolą 2010 metais. Atsižvelgėti tai, kad visų žmonijos narių lygių ir netimamų teisių pripažinimas yra laisvės, teisingumo ir taikos pasaulyje pagrindas, ir kad šios teisės atsiranda iš prigimtinio žmogaus orumo, 1984 metais paskelbta ir Jungtinių tautų konvencija prieš kankinimą ir kitokį žiaurų, nežmonišką ar žeminantį elgesį ar baudimą. Lietuva prie konvencijos prisijungė 1991 metais. Šios konvencijos preambulėje skelbiama, kad jokios išimtinės aplinkybės, ar tai būtų karo padėtis, ar karo vidaus politinio nestabilumo grėsmė, ar kokia kita nepaprastoji padėtis, negali būti naudojamos kankinimui pateisinti. 2013 metų gruodžio 3 dieną Seime ratifikavus šios konvencijos fakultatyvų protokolą sukurianti konvencijos nuostato gyvendinio priežiūros mechanizmas. Seimo kontrolierių įgaliojimai buvo išplėsti Seimo kontrolierių įstaigai suteikiant nacionalinės kankinimų prevencijos institucijos statusą. 2016 metais sukako 10 metų, kai buvo priimta neįgaliųjų teisių konvencija ir įsigalėjo konvencijos prieš kankinimą ir kitokį žiaurų, nežmorišką ar žeminantį elgesį, ar baudimą fakultatyvusis protokolas. Simboliška, kad žmogaus teisių dienos išvakarėse konferencija skiriama būtent šioms sukanktims paminėti ir ypatingas dėmesys bus skiriamas žmonių su negalia problemams bei vyresnio amžiaus žmonių žmogaus teisių pažeidimas globos įstaigose. Taigi, leiskite jūs visus jau šiandien pasveikinti su išskirtinė data žmogaus teisių švente ateinančią. Noriu palinkėti, kad visuotinėje žmogaus teisių deklaracijoje įtvirtintos vertybės visuomet būtų jūsų ir mūsų visų gyvenimo vadovai. Kad gerbtumėme kiekvieno žmogaus orumą, būtume aktyvus ginant žmogaus teises. Dėkoju Seimo kontrolieriams už konferencijos iniciatyvą ir nuoseklų darbą tiek kovoje su biurokratizmu įtvirtinta principą, kad valdžios įstaigos tarnauja žmonėms, tiek ginant žmogaus teisės, laisvės apribojimo vietose. Geros konferencijos, gerų minčių ir tikrai tikimės komitetas gauti gerų pasiūlymų tobulinimui, gerinimui situacijos. Ačiū visiems. Dėkoju Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkui Valerijui Simuliukui už nuoširdžius ir gražius žodžius. Taip pat kviečiu Seimo kontrolierių įstaigos vadovą, dr. Augustiną Normantą, tarti įžanginį žodį. Gerbiamas žmogaus teisių komitetų pirmininkė, gerbiami Seimo nariai, gerbiami šitos mūsų konferencijos dalyviai. 48 metų gruodžio 10 dieną priimta Jungtinių tautų žmogaus teisių deklaracija tapo kelrodė žvaigžde visoms valstybėms, kurios gerbė žmogaus teisės ir savo konstitucijose ir kitose teisės aktuose įtvirtino ir išplėtojo deklaracijoje įtvirtintus principus. Matyt, tai buvo labai svarbu po antrojo pasaulinio karo
pasaulis patyręs karo baisumus suvokė, kad demokratija yra didžiausia vertybė. Ir štai galima kalbėti, kad šitos deklaracijos nuostatos atsispindi labai aiškiai ir mūsų konstitucijoje. Štai yra 18 straipsnis apie prigimtinės žmogaus teises. Ir 5 straipsnis, kad valdžios įstaigos tarnauja žmonėms, iš tikrųjų atspindi pagrindinį deklaracijos principą, kad visi žmonės gimsta laisvi ir lygus savo orumu ir teisėmis. Kaip jau buvo čia minėta, ir vienas, ir kitas pirmininkas paminėjo apie kitus svarbius tarptautinius teisės aktus, liečiančius žmogaus teisės. Prieš tai kalbėdamas aš noriu paminėti, kad jau tampa gražia tradicija, kad tarptautinė žmogaus teisių diena minime kartu su žmogaus teisių komitetu, aptardami svarbiausias ir aktualiausias žmogaus teisių problemas Lietuvoje. Ir būtent šios dienos konferencijos temos pasirinkimą ir lėmė 2 labai svarbių jau ir jį paminėtų teisės aktų priėmimą. Tai būtent Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencijos priėmimo 10-metis ir turiu pasidžiaugti, kad kartu su nevyriausybinėmis organizacijomis mūsų įstaigos, nu ir natūralu, kad Seimo bendrų pastangų dėka šita deklaracija buvo ratifikuota ir veikė. Tai būtent, kad bendromis pastangomis pasiektas tikslas yra itin svarbus žingsnis pagarbos asmenų su negalia link. Sakau pagarbos, nes esu įsitikinęs, kad gerbdamas kitą žmogų niekada jo nežeminsiu, o jeigu jų teisės bus pažeidžiamas, visuomet mėginsi jas apginti. Taigi, konvencija yra iš tikrųjų itin svarbus orientyras puoselėjant žmonių turinčių negalę teisės mūsų šalyje. Ir tik nuo mūsų priklauso, kaip šitoje deklaracijoje įtvirtintos nuostatos taps kūnu mūsų valstybėje, kaip bus užtikrintas tos deklaracijos įgyvendinimas, kokie mechanizmai atsiras užtikrinant šitos deklaracijos nuostatas. Kalbėdamas apie žmogaus teisių apsaugą, noriu prisiminti ir kitą svarbų dokumentą, kurio 10-metį šiais metais taip pat minime ir kurį ratifikavo Seime, irgi ne be bendrų tiek kontrolierių, tiek politikų, tiek nevyriausybinių organizacijų pagalba. Atsirado prielaidos Seimo kontrolieriams labiau įsigilinti į problemas, kylančias laisvės apribojimų vietose, tarp kurių ir įstaigos, kuriuose gyvena asmenys turintis negalę. Tikiu, kad konvencijos prieš kankinimą ir kitokių žiaurų nežmonišką ir ar žeminantį elgesį ar baudimo fakultatyvaus protokolo ratifikavimas Lietuvoje, suteikiant Seimo kontrolierių įstaigai nacionalinės prevencijos institucijos statusą, kuri vykdo žmogaus teisių stebėsina laisvės apribojimo vietose, dar vienas žingsnis apsaugant pažeidžiamų grupių žmogaus teises. Mes, Seimo kontrolieriai, nagrinėdami gyventojų skundus, matydavome tik tais atskiras problemas, atskiras problemų pusės. Tačiau fakultatyvaus protokolo ratifikavimas leido, vykdant stebėsiną laisvės apribojimo vietose, leido mums pastebėti sisteminės, giliai įsišaknyjusias problemas, egzistuojančias įvairiose socialinės priežiūros institucijose.
Manau, ši konferencija yra puikiai proga apžvelgti žmogaus teisų problemas, apie kurias nekartą pastebėjome savo rekomendacijose, įsigilinti į akademinės bendruomenės bei nevyriausybinių organizacijų įžvalgas sprendžiant asmenų su negale, vyresnių asmenų žmogaus teisų užtikrinimo klausimus. Dėkodamas visiems pranešėjams už pagalbą ir indėlį prisidedant prie konferencijos organizavimo, noriu visus pasveikinti su, galima sakyti, artėjančia žmogaus teisų diena, bei palinkėti daugiau pagarbos žmogaus teisėms ir laisvėms, bei visų konstruktyvaus bendravimo, bendradarbiavimo įgyvendinant žmogaus teises. Ir dar pabaigiant, noriu atkreipti visų dėmesį, kad žmogaus teisų komiteto pirmininkas davė tokį gražų pažadą apie bendradarbiavimą, tai tikrai viliuosi, kad žingsnis po žingsnio šitės idėjos taps kūnų, kurios atsispindės įstatymo pakeitimuose ir taip toliau. Ačiū už dėmesį. Gerbiamas Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininkė, gerbiami Seimo kontrolieriai Augustinai Normantai, Raimondai Šuky, gerbiami svečiai, pranešėjai, konferencijos dalyviai, ypatingai nevyriausybinių organizacijų atstovai. Šiandien susirinkęs gausus būrys žmonių parodo tai, kad ši konferencija itin aktuali. Todėl, kad tai yra būdas, galimybė pradėti diskusijas, įsigilinti į problemas, kurios yra itin sudėtingos ir pamėginti ieškoti sprendimo būdų. Tačiau žmogaus teisės apskritai yra daugiausia pasaulio sukeliančių diskusijų tema. Net ir šiandien diskutuojama apie liberaliasias, konservatyviasias žmogaus teises, tai daugiausia, galima sakyti, lėšų pareikalaujanti tema, nes ir šiandien dienai diskutuojama apie paramą mechanizmams, apie teisės aktus, kurie galėtų užtikrinti žmogaus teises pasaulio šalyse. Taigi, šiandien ir neveltui mes kalbame apie tuos mechanizmus. Tai reiškia konvencijas, kurios buvo priimtos prieš dešimtmetį ir kurios turėtų, ir viliuosi, kad taip ir yra, padeda įgyveninti žmogaus teises ir Lietuvoje. Kokią įtaką tarptautiniai dokumentai turi nacionalinės teisės sistemoje, kaip jie padeda užtikrinti žmogaus teises. Ir kviečiu atsakyti į šitą klausimą pirmąją pranešėją, daktarę Vygantę Milašiūtę, kuri yra Vilniaus universiteto viešosios teisės katedros docentė, Teisingumo ministerijos tarptautinių sutarčių teisės skyriaus vedėja, kuri taip pat yra Europos tarybos Venecijos komisijos pavaduojanti narė ir taip pat pagrindinių teisių agentūros veikiančios Austrijoje kontaktinis asmo Lietuvoje. Gerbama Vygantė, prašau. Dėkui pirmininkaujančiam už suteiktą žodį. Ir taip pat turiu pasidžiaugti, kad turiu galimybę švęsti Tarptautinę žmogaus teisų dieną čia su jumis ir dabar. Mano pranešimo tema yra tarptautinių sutarčių reikšmė žmogaus teisėms užtikrinti ir pirmiausia keli įžanginiai teiginiai apie žmogaus teisės kaip tarptautinės teisės reguliavimo dalyką ir apie tuos reguliavimo ypatumus, kuriuos nulemia tokio reguliavimo dalyko ypatumai. Na, pirmiausia, žmogaus teisės yra universalios. Sutinku su Vytautu, kad jos kelia daug diskusijų, bet taip pat yra neginčiama, kad jos yra universalios, jos išreiškia bendras žmogui, žmonėms vertybės,
Žmogus žmogaus teisės turi todėl, kad jis yra žmogus, visada, visur tokias pačias, iš esmės. Todėl dėl tokio žmogaus teisų universalumo jos yra tinkamas tarptautinės teisės reguliavimo dalykas. Tai yra įmanoma susitarti dėl bendro žmogaus teisų katalogo tarptautinėje bendrijoje, įmanoma, nors ir netaip lengva, apibrėžti žmogaus teisų turinį ir sukurti tarptautinius teisų apsaugos mechanizmus. Na, šie tarptautiniai mechanizmai reikalingi taip pat ir tam, kad žmogus būtų apsaugotas nuo savo valstybės, kurioje jis gyvena, kurios pilietis jis yra, kurios jurisdikcijoje jis yra, daromų pažeidimų. Kita vertus, tas žmogaus teisų universalumas nereiškia, kad nėra galimos tam tikros žmogaus teisų suvokimo variacijos, suvokimo skirtumai. Ir tuos suvokimo skirtumus atspindi, kad ir tas tarptautinės teisės faktas, kad yra kuriamos ne tik universaliojo, tai yra jungtinių tautų lygmens, bet ir regioninio lygmens žmogaus teisų konvencijos, kurių turinys gali kažkiek skirtis. Dažnai bus, gali būti ir bus taip, kad regioniniai įsipareigojimai, tai yra tie, kurie numatyti regioninėse sutartyse, bus konkretesni negu universalieji, negu jungtinių tautų dokumentuose, todėl kad to paties regiono, homogeniško regiono valstybės gali lengviau pasiekti bendrą nuomonę, lengviau susitarti dėl tam tikrų žmogaus teisų sąvokos aspektų ar dėl tam tikrų žmogaus teisų įgyvendinimo būdų. Na, pavyzdžiui, visi žinome regioninį Europos žmogaus teisų teismą ir taip pat visi žinome, kad tarptautiniu universaliuoju lygmeniu tokio teismo, tarptautinio žmogaus teisų teismo kol kas nepavyko sukurti. Arba kitas pavyzdys, arčiau šios konferencijos, šio seminaro temos, tai Jungtinių tautų lygmenių gerokai vėliau negu Europos tarybos lygmenių buvo sukurta tarptautinė inspektavimo sistema, tarptautinis kankinimo prevencijos mechanizmas. Europos taryboje tokia konvencija buvo sukurta 1986-1987 metais, po 20 metų dėl to paties pavyko susitarti ir jungtinėse tautose. Kita vertus, jungtinių tautų dokumentas yra ambicingesnis, nes jis taip pat reikalauja sukurti ir nacionalinį kankinimo prevencijos mechanizmą. Tai yra, jis nekartoja regioninio dokumento, o žengia toliau. Na, taip pat žinome, kad Lietuvai, ne tik Lietuvai, bet taip pat ir Lietuvai ypatingą reikšmę turi vienas regioninis žmogaus teisų apsaugos dokumentas, sutartis, tai yra Europos žmogaus teisų konvencija. Ir jos sėkmės paslaptis yra, na, taip pat ir tai, kad ji turi stiprų priežiūros mechanizmą, tai yra Europos žmogaus teisų teismą, bet to ši konvencija yra aiškinama dinamiškai. Tai reiškia, ji niekada nesensta. Europos žmogaus teisų teismas išaiškina tą konvenciją atsižvelgdamas į įvykusius socialinius, taip pat teisinius pokyčius. Todėl konvencija apima ir tuos dalykus, kurie neegzistavo, kai ji buvo sukurta. Ir Europos žmogaus teisų konvencija dažnai pavadinama konstitucinės svarbos dokumentu arba viešosios tvarkos dokumentu Europoje. Tai žinant, koks nuostabus dokumentas yra Europos žmogaus teisų konvencija, vis dėlto tai nereiškia, jokių būdų nereiškia, kad universalieji jungtinių tautų lygmens dokumentai ir tos sutartys yra mažiau svarbios. Iš tikrųjų, tiek regioninių, tiek universaliųjų tarptautinių sutarčių konceptualus pagrindas, taip pat istorinis pagrindas yra jau šiandien minėta mūsų susirinkimo kaltininkė, tai yra 1948 metų gruodžio 10 dienos visuotinė žmogaus teisų deklaracija. Tai yra tas katalogas, dėl kurio susitarė tarptautinė bendrija, tas katalogas, kurį vėliau bandė detalizuoti ir sukurti teisiškai privalomus įpareigojimus valstybėms, konkrečios tarptautinės sutartys. Tai yra Europos žmogaus teisų konvencija sieja su universaliaisiais dokumentais tas pats konceptualusis pagrindas, visuotinė žmogaus teisų deklaracija. Ir jeigu prisimintumėm, kaip Europos žmogaus teisų teismas taiko Europos žmogaus teisų konvenciją, tai pastebėtumėm, kad jis siekia, kad visi tarptautiniai žmogaus teisų apsaugos dokumentai, visos sutartys būtų aiškinamos harmoningai. Tai yra nekonstatuoti skirtumų tarp regioninių ir universalių dokumentų, bet užtikrinti, kad regioninių dokumentų taikymas padėtų užtikrinti ir universaliosiose sutartyse numatytas žmogaus teisės. Tai todėl nieko keisto, kad Europos žmogaus teisų teismo sprendimuose rasite nuorodas į jungtinių tautų rasinės diskriminacijos panaikinimo konvenciją, neįgaliųjų teisų konvenciją ir kitas konvencijas. Na ir be to, žinoma,
Nepriklausomai nuo to, ką Europos žmogaus teisų teismas sako arba nesako apie jungtinių tautų sutartis, tos sutartis, jungtinių tautų sutartis, konvencijos gyvena savo gyvenimus, kiekviena savo, ir turi reikšmę valstybėms, kurios yra tų sutarčių dalyvės. Apibūdinusi tarptautinės teisės reguliavimo būdą tarptautinės sutartis žmogaus teisų srityje, taip pat norėčiau vis dėlto prisiminti, kad ne visi tarptautinės teisės aktai skirti žmogaus teisų apsaugai yra tarptautinės sutartis. Na ir vėl, visuotinė žmogaus teisų deklaracija pati pradžia buvo nekas kita kaip Jungtinių tautų generalinės asamblėjos rezoliucija. Tai yra visai ne tarptautinė sutartis, o pagal savo formą rekomendacinio pobūdžio dokumentas. Žinoma, dabar jau niekas nebesakytų, kad visuotinė žmogaus teisų deklaracija nėra privaloma. Ji yra privaloma, bet greičiau kaip paprotinė teisė, negu kaip generalinės asamblėjos rezoliucija. Rezoliucija negali būti privaloma, ji yra rekomendacinė. Iš vėlesnių pavyzdžių, kur irgi galima suklysti, pagalvojus, kad tai tarptautinė sutartis, ES pagrindinių teisų chartija nėra tarptautinė sutartis. Ji yra sutartimis pripažinta teisiškai privaloma ir laikoma, kad ji turi tokią pačią teisinę galią kaip sutartis, bet ji nėra tarptautinė sutartis. Kodėl reikia tą žinoti? Todėl, kad teisės šaltinio rūšis, tai yra sutartis ar nesutartis, yra svarbi nagrinėjant to teisės šaltinio privalomumo pobūdį. Tai yra, kiek valstybei privaloma ir kaip valstybei privaloma tas, kas parašyta tame tarptautinėme dokumente. Pradėjau apie sutarčių privalomumą ir apie jį tęsiu. Tai gerai žinomas principas pacta sunt servanda, reiškiantis sutarčių reikia laikytis. Tarptautinių sutarčių reikia laikytis, jeigu valstybė tapo to sutarties šalimi. Tačiau privalomumo pobūdis gali būti įvairus, nes ir tarptautinių sutarčių turinys gali būti įvairus. Tai pirmiausia, nuo reguliavimo dalyko priklausys, koks yra valstybės įsipareigojimo pagal tą sutartį pobūdis. Jeigu tai bus pilietinės ir politinės teisės, tai valstybė turės pareigą užtikrinti tokias teisės iš karto ir visa apimtimi. Kaip pasakyta Jungtinių tautų tarptautiniame pilietinių ir politinių teisų pakte, kiekviena valstybė šio pakto šalis įsipareigoja gerbti ir visiems esantiems jos teritorijoje bei priklausantiems jos jurisdikcijai asmenims užtikrinti teisės pripažįstamas šiame pakte. Jeigu tos teisės bus ekonominės, socialinės ar kultūrinės, valstybės įsipareigojimai bus kitokie. Valstybė turės užtikrinti tas teisės palaipsniui, atsižvelgdama į turimus išteklius. Reiškia, jeigu tik krizė valstybėje ekonominė, tai valstybė gali lėčiau užtikrinti tas žmogaus teisės. Ir Jungtinių tautų, tarptautinis ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisų paktas skelbia, kad kiekviena valstybė šio pakto šalis įsipareigoja imtis, kiek daugiausia leidžia jos ištekliai. Visų atitinkamų svarbiausia teisinių priemonių, kad šiame pakte pripažįstamos teisės palaipsniui būtų visiškai įgyvendinamos. Tai yra, reguliavimo dalykas yra svarbus. Teisių rūšis yra svarbi privalomumo pobūdžiui. Kitas svarbus dalykas tai yra, kokį priežiūros mechanizmą numato konkreti tarptautinė sutartis. Na, jeigu jį sukuria tarptautinį regioninį žmogaus teisų apsaugos teismą, tokį kaip Europos žmogaus teisų teismas, tai akivaizdu, kad valstybės suvoks šios sutarties privalomumą, nes grėsia nepalankus teismo sprendimas. Jeigu sutartis numato tik, bet sakau kabutėse, tik ekspertų komitetą, kuris teikia rekomendacijas, tai, na, akivaizdu, kad tai ne teismas, tai daugiausia kvazi teisminė institucija ir valstybės gali jausti didesnę laisvę, laisviau interpretuoti tokio komiteto pateiktas rekomendacijas. Trečias dalykas skiriasi sutarčių tekstų konkretumas. Kai kuriuose žmogaus teisų sutartyse rasite labai konkrečius įpareigojimus, na, kad ir niekas negali būti kankinamas. Labai aišku. Kitos numatys labiau programinės nuostatas, tokias kaip, na, visiškai apie ką kitą, jei yra pakankamas poreikis, valstybės stengiasi, kiek įmanoma, užtikrinti, kad mažumoms priklausantis asmenys turėtų reikiamas galimybės mokytis tos mažumos kalba arba mokytis tą kalbą. Žymiai silpnesnės formuluotės, žymiai daugiau erdvės valstybei spręsti, kada yra poreikis, kiek įmanoma ir panašiai. Nepaisant tarptautinių sutarčių turinio nulemtų privalomumo skirtumų, reikia prisiminti, kad valstybės turi laisvę siekdamos didesnės žmogaus teisų apsaugos suteikti daugiau privalomumo tarptautiniai sutarčiai, negu kad ta sutartis to reikalauja. Pavyzdžiui,
Nors sakiau, kad Europos žmogaus teisų teismo sprendimai nebejotinai skiriasi pagal savo prigimtį nuo, sakykime, Jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto sprendimų individualiose bylose, komiteto sprendimai net nesivadins sprendimai, jie vadinsis išvados. Bet Lietuvos teisėje randame požymių, kad kai kuriais aspektais tiek Europos žmogaus teisų teismo sprendimai, tiek Jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto sprendimai traktuojami vienodai. Na, pirma, žalos Lietuvos Respublikos žalos atsiradusios dėl valdžios institucijų neteisėtų veiksmų atlyginimo ir atstovavimo valstybei ir vyriausybei įstatymas nustato Europos žmogaus teisų teismo ir Jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto bei kitų tarptautinių institucijų, kurių jurisdikcija ar kompetencija spręsti dėl Lietuvos jurisdikcijai priklausančių asmenų teisų pažeidimų yra pripažinus Lietuvos Respublika sprendimų vykdymą. Tai yra, ar tai buvo teismo sprendimas, ar tai buvo ekspertų komiteto išvados, jos Lietuvos teisinėje sistemoje vis tiek yra pagrindas atlyginti asmeniui padarytą žalą. Na, taip pat baudžiamo proceso kodekse rasite nuostatą, kad tiek Europos žmogaus teisų teismo sprendimas, tiek Jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto sprendimas gali būti pagrindas atnaujinti bylą. Kita vertus, nei civilinio proceso kodekse, nei administracinių bylų teisinos įstatyme jūs nerasite užuominų apie Jungtinių tautų ekspertų komitetus, bet rasite, kad Europos žmogaus teisų teismo sprendimas gali būti tas pagrindas atnaujinti bylą. Žodžiu, yra skirtumų, bet taip pat valstybė bent dviem aspektais parodė, kad ji linkusi padaryti netgi šiek tiek daugiau, negu prašo Jungtinių tautų žmogaus teisų sutarties tekstas. Tarptautinių sutarčių privalomumo klausimas yra susijęs su tarptautinių sutarčių vykdymo klausimu. Na ir čia pirmiausia atsivertus tarptautinių sutarčių įstatymą Lietuvoje, galima perskaityti, kad Lietuvos Respublikos vyriausybė užtikrina Lietuvos Respublikos tarptautinių sutarčių vykdymą. Tai yra vargšė vyriausybė, čia jos darbas. Kita vertus, tai nereiškia, kad tarptautinės sutartys nėra privalomos kitoms valdžios grandims. Tai yra įstatymų leidžiamai ir teisminiai valdžiai. Tam, kad sutarties būtų laikomasi, ji būtų vykdoma, gali reikėti, kad būtų priimti ar pakeisti teisės aktai, įstatymai ir taip pat, žinoma, reikia, kad jie būtų tinkamai aiškinami bei taikomi praktiškai. Tai yra visos valdžios grandys turi čia ką veikti. Kalbant apie teisėkūros procesą ir konkrečiai apie įstatymų leidžiamosios valdžios vaidmenį vykdant tarptautinės sutartis, galima išskirti du aspektus. Tai yra pirma, tas etapas, kai valstybė rengiasi tapti sutarties šalimi ir turi pasiruošti tapti tą sutarties šalimi. Ir antrasis etapas, kai valstybė jau yra sutarties šalis ir vis tiek turi ir toliau užtikrinti savo teisės aktų atitikti tai tarptautiniai sutarčiai. Tai pirmiausia dėl to pirmojo aspekto. Rengintis tapti sutarties šalimi reikia pasiruošti tam, kad tapus sutarties šalimi nuo to momento valstybė būtų pajėgi vykdyti sutartinius įsipareigojimus. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu Europos žmogaus teisų konvencijoje parašyta, kad valstybė turi garantuoti visas teisės ir laisvės numatytas konvencijoje visiems valstybės jurisdikcijoje esantiem asmenim, tai nuo ratifikavimo momento ta valstybė ir turi daryti. Dėl šios priežasties Lietuvoje paprastai laikomasi nuostatos, kad sutarties vykdymui užtikrinti reikalingi įstatymai turi būti priimti ne vėliau negu sutarties ratifikavimo įstatymas. Tai yra, kad nebereiktų laukti tų Seimo veiksmų ar taip pat ir vyriausybės veiksmų. Bet iš karto po ratifikavimo sutartis galėtų būti vykdoma. Tokio metodiško pasirengimo tapimui sutarties šalimi pavyzdys, jau istorinis pavyzdys, tai būtų Europos žmogaus teisų konvencijos atvejis. Ta konvencija buvo pasirašyta 1993 metais, gegužės mėnesį. 94 metais, vasario mėnesį, Respublikos prezidento dekretu buvo sudaryta darbo grupė pasirašymui ratifikuoti Europos žmogaus teisų konvenciją. Jos vadovas, beje, buvo tuometinis Seimo pirmininko pavaduotojas ir dabartinis teisingumo ministras Juozas Bernatonis. Ši darbo grupė analizavo, kokius teisės aktus reikia priimti ar keisti prieš ratifikuojant Europos žmogaus teisų konvenciją. Tų pačių 94 metų Liepos mėnesį prezidentas, remdamasis darbo grupės analizę, dekretu kreipėsi į konstitucinį teismą su paklausimu dėl atskirų konvencijos straipsnių atitikties Lietuvos Respublikos konstitucijai. 95 metų sausio mėnesį konstitucinis teismas priėmė išvadą dėl konvencijos nuostatų atitikties konstitucijai. Tai yra konstatavo atitikti, kad nėra kliūčių Lietuvai tapti tos sutarties šalimi. Tų pačių metų, 95 metų, balandžio mėnesį Seimas priėmė konvencijos ratifikavimo įstatymą, birželio mėnesį Lietuva deponavo ratifikacinius raštus ir konvencija įsigaliojo Lietuvai. Tai verta atkreipti dėmesį, kaip
palyginti operatyviai buvo pasirinkta tokios svarbios, visapusiškos ir iš esmės transformuojančios žmogaus teisų apsaugą Lietuvoje sutarties kaip Europos žmogaus teisų konvencija ratifikavimui. Ne visos sutartys yra tokios sudėtingos, ne visi procesai yra tokie sudėtingi. Ir tokio paprastesnio proceso pavyzdys ir arčiau šios konferencijos temos – tai pasirengimas Jungtinių tautų konvencijos prieš kankinimą fakultatyvaus protokolo ratifikavimui. Iš tikrųjų, tuo atveju nereikėjo nei darbo grupės, nei kreiptis į konstitucinį teismą. Reikėjo tik identifikuoti, kurį teisės aktą reikia keisti, kaip jį keisti ir reikėjo tą pakeitimą padaryti. Tai yra, buvo papildytas Seimo kontrolierių įstatymas tam, kad Seimo kontrolierių įstaiga galėtų atlikti nacionalinio kankinimo prevencijos mechanizmo funkcijas. Kita vertas, nėra taip, kad praėjo tie laikai, kai buvo sunku pasirengti sutapimui sutarties šalimi. Ir darbo grupė prireikė ir jos dirbo naudingą darbą. Tai pavyzdžiui, tokia darbo grupė konvencijos pasirašymo ir ratifikavimo galimybėms įvertinti buvo sudaryta 2012 metais ir buvo vertinama Europos tarybos Stambulo konvencija, tai yra konvencija skirta kovai su smurtu prieš moteris ir smurtu artimoje aplinkoje. Jos pasirašymo ir ratifikavimo galimybės Lietuvoje. Darbo grupė atliko savo darbą, 2013 metais Lietuva pasirašė tą konvenciją, bet dabar yra 16 pabaiga. Lietuva kol kas dar nėra ratifikavusi tos konvencijos, nes matyt nėra išsprendusi visų pasirengimo tapti tos sutarties šalimi klausimų. Dėl antrojo aspekto ir artėjant prie pabaigos. Tas etapas, kai valstybė jau tapo sutarties šalimi ir toliau turi pareigą užtikrinti atitikti tarptautiniai sutarčiai. Pirmiausia, gali kilti klausimas, tai ką blogai pasirengė, kad vis dar turi užtikrinti atitikti. Ir taip ir ne. Pirma, sutarties aiškinimas gali kisti laikui bėgant. Ir čia pacituosiu tą istorinį pavyzdį su Europos žmogaus teisų konvencija, kai darbo grupės vadovas Juozas Bernatonis pakomentavo taip, kad 1995 metai čia buvo. Ratifikavimo momentas dar nereikš, kad Lietuvos Respublikoje visi įstatymai atitiks konvencijos bei protokolų nuostatas. Galima teikti, kad tai sunkiai pasiekiamas tikslas, nes konvencijos turinį gali aiškinti tik Europos žmogaus teisų teismas, taikydamas jos nuostatas konkrečiose bylose. Įsidėmėtina, kad teismo praktika taip pat kinta. Citatos pabaiga. Kitaip sakant, kinta sutarties aiškinimas laikui bėgant ir todėl gali atsirasti pareiga, poreikis keisti tai konvencijai gyvendinti skirtus nacionalinės teisės aktus, įstatymus. Taip pat, žinoma, įmanomas ir tas klaidos atvejis, kai kažkas buvo padaryta ne taip. Kažkuris įstatymas nebuvo toks, kad užtikrintų atitikti tarptautiniai sutarčiai ir todėl jį gali prireikti keisti, kai paaiškėja, kad jis yra netoks, koks reikia. Na, paprasti pavyzdžiai būtų su Europos žmogaus teisų teismo sprendimais bylose prieš Lietuvą. Jie yra toks sprendimas, iš kurio aišku, kad reikia keisti teisės aktą, tai tą teisės aktą teks pakeisti. Ne visada tai būna paprasta, kaip rodo, pavyzdžiui, byla L prieš Lietuvą ir lyties keitimo problema. Ir situacija čia yra tokia, kad jei nebus įstatymo leidžiamosios valdžios veiksmų, tai vyriausybei ir teismams vyriausybei nepavyks atlikti savo pareigos užtikrinti sutarčių vykdymą tinkamai ir iki galo, nes to, kad teismai iš dalies užpildys įstatymų spragą tiesiogiai taikydami Europos žmogaus teisų teismo sprendimus, nepakaks. Tai čia minėjo Europos žmogaus teisų teismo pavyzdį, bet panaši situacija gali susiklostyti ir tuo atveju, kai pavyzdžiui Jungtinių tautų neįgaliųjų teisų komitetas išnagrinėjęs individualų asmens skundą prieš Lietuvą konstatuotų, kad kažkas yra negerai Lietuvoje. Tiksliau, konstatuotų jis asmens teisų pažeidimą, bet taptų akivaizdu, kad asmens teisės buvo pažeistos, nes Lietuvos Respublikos įstatymai nebuvo pakankamai geri. Grįšiu apkimirkai prie to anksčiau minėto teiginio, kad laikui bėgant tarptautinės sutarties suvokimas gali kisti. Prieš tai minėjau, kad Europos žmogaus teisų teismas turi savybę dinamiškai aiškinti Europos žmogaus teisų konvenciją, tai yra jo praktika gali kisti ir Europos žmogaus teisų konvencijos suvokimas gali kisti. Bet ta pati savybė, tas besikeičiantis suvokimas ar išsiskleidžiantis sutarties suvokimas, būdingas ir kitoms tarptautiniams sutartims. Ir arčiau šios konferencijos temos, sakykime, Jungtinių tautų neįgaliųjų teisų komitetas. Jis turi galę ir priima bendruosius komentarus atskiriems konvencijos straipsniams paaiškinti. Ir yra toks įžymus konvencijos 12 straipsnis, kuris skelbia, kad neįgalieji turi teisinį veiksnumą lygiai su kitais asmenimis visose gyvenimo srityse,
Tai yra tas straipsnis, kur daugeliui valstybių kelia didelių iššūkių. Ir tas straipsnis yra, nors atrodo labai aiškus, bet labai neaišku, kaip iš tikrųjų jį reikėtų įgyvendinti. Tai tas straipsnis tapo daug aiškesnės sutarties šalims, kai neįgaliųjų teisių komitetas 14 metais, balandžio mėnesį, priėmė šio straipsnio bendrąjį komentarą. Ir tas komentaras buvo ir yra naudingas taip pat ir Lietuvai. Na, čia reikia prisiminti chronologiją. Lietuva tapo neįgaliųjų teisių konvencijos dalyvė 2010 metais. Pradėjo rengti veiksnumo reformai reikalingus teisės aktus 2012 metais, tai yra dar nebuvo bendrojo komentaro. Tuos teisės aktus priėmė 2015 metais, tai yra jau egzistuojant komentarui. Na, o dabar suvokiama, kad reformą reikės tęsti ir ateityje, ir neabejotinai reikės atsižvelgti ir į tą bendrąjį komentarą. Paskutinis aspektas, apie kurį norėčiau užsiminti, tai tarptautinių sutarčių kaip žmogaus teisų apsaugos standarto klausimas. Ir klausimas yra toks, ar tai minimalus standartas, ar tai yra maksimalus standartas. Na ir manau, dauguma čia žino, kad nenustebinsiu, kad tarptautinė žmogaus teisų apsaugos teisė palieka erdvės aukštesniam žmogaus teisų apsaugos siekiui. Tai yra tarptautinės sutartys suvokiamos kaip žmogaus teisų minimumas, o valstybės yra skatinamos užtikrinti geresnę apsaugą. Ir pavyzdžiui, Jungtinių tautų neįgaliųjų teisų konvencijoje yra toks straipsnis, kuriame skelbiama, kad ne viena šios konvencijos nuostata neturi įtakos jokioms nuostatoms, kurios leidžia geriau įgyvendinti neįgaliųjų teisės ir kurios gali būti įtvirtintos valstybės šios konvencijos šalies teisėje arba tai valstybei galiojančiose tarptautinės teisės nuostatose. Žodžiu, tarptautinės sutartys nėra tas žydras dangus, į kurį mes veržiamės ir virš kurio nieko nėra. Virš to dangaus gali būti ir aukštesnis dangus, kurio taip pat reikia siekti. Pavyzdžiui, tai gali būti Lietuvos Respublikos konstitucija, bet gali būti ir kas nors kita. Ir visiškai paskutinis aspektas. Dar reikėtų prisiminti, kad ne visos tarptautinės sutartys vis dėlto yra apie žmogaus teises. Ir todėl praktiškai gali kilti įvairių tarptautinių sutartinių įsipareigojimų suderinamumo problema. Ir ypač tais atvejais, jeigu valstybės diegia aukštesnius žmogaus teisų apsaugos standartus negu numatyti sutartyse, o tokie valstybės veiksmai daro nepalankų poveikį kitų sutartinių įsipareigojimų vykdymui. Pavyzdys galėtų būti kiti sutartiniai įsipareigojimai, tai tinkamas ES antrinės teisės aktų veikimas. Ir konkrečiai kalbu apie ES teisingumo teismo sprendimą byloje Meloni, kuri sukėlė šiokią tokią sumaištį tarptautinės žmogaus teisės mokslininkų bent jau protose, nes tapo visiškai nebeaišku, tai kągi reiškia, kad valstybės gali numatyti aukštesnę žmogaus teisų apsaugą, negu reikalauja tarptautinės sutartys. Tai tokia yra problema, viena iš daugelio. Tačiau šios problemos sprendimas vis dėlto nėra pats didžiausias tarptautinių žmogaus teisų sutarčių vykdymo ar veiksmingos žmogaus teisų apsaugos valstybėje užtikrinimo iššūkis. Ir aš tikiu, kad šiandien mes kalbėsime apie kitus iššūkius susijusius su neįgaliųjų teisų konvencijos ir konvencijos prieš kankinimą fakultatyvaus protokolo vykdymo iššūkius. Dėkoju už dėmesį. Ačiū gerbiamai daktarei Vygantei Milašiūtei, kur iš tiesų atskleidė ir manau, paaiškino, koks sudėtingas šis tarptautinių dokumentų įgyvendinimo mechanizmas. Man teko garbė su gerbiama Vygante dirbti Jungtinėse tautose, kai Seimo kontrolierių įstaiga pasiryžo dalyvauti svarstant visuotinės periodinės ataskaitos peržiūroje. Ir iš tiesų, kodėl aš apie tai išneku, nes būtent klausimai, rekomendacijos Lietuvai buvo susiję su vieni iš jūsų šią neįgaliųjų teisių konvenciją, priežiūros mechanizmų. Galbūt dėl to ir Seimo kontrolierių įstaigos vadovas bei Seimo žmogaus teisių komitetas pasiryžo šiai temai, nes ši tema neįgaliųjų teisės yra viena aktualiausių nūdiena. Kita pranešėja apžvelgs tai, ką jau kalbėjo ir gerbiama daktarė Vygantė Milašiūtė, ir gerbiamas daktaras Augustinas Normantas apie
konvenciją, papildomą protokolą konvencijos prieš kankinimą ir mechanizmą, kuris yra veikianti šiandien Lietuvoje nuo 2014 metų, kai Lietuva ratifikavo papildomą protokolą. Kaip sekėsi tapti prevencijos instituciją, kokie iššūkiai buvo. Kviečiu savo kolegę Seimo kontrolierių įstaigos žmogaus teisių biuro patarėją Kristiną Brazevič pakalbėti apie visą procesą, pakalbėti apie iššūkius. Na ir gal apie savo kolegą pasakysiu tiek, kad Kristina Brazevič nuolatos tobulino savo žinias žmogaus teisių srityje, turi žmogaus teisių magistro laipsnį ir taip pat tarptautinį magistro diplomą žmogaus teisių srityje. Gerbama Kristina. Ačiū Vytautai. Gerbiami konferencijos dalyviai. Taigi, daktarė Vyganti Milašiūtė mums paaiškino, kokia svarbi yra tarptautinių sutarčių reikšmė žmogaus teisėm. Na, o aš savo pranešime norėčiau skirti dėmesį vienai konkrečiai sutarčiai. Tai yra konvencijos prieš kankinimą fakultatyviam protokolui, jo reikšmė ir kaip jis įgyvendinamas Lietuvoje. Ir toliau aš jį vadinsiu fakultatyviu protokolu. Eleonora Roosevelt, jungtinių tautų žmogaus teisų deklaracijos rengėja, dar vadinama vyriausiai jos architektė, kadangi jinai buvo komisijos rengusios šią deklaraciją pirmininkė. Jis sakė, kad žmogaus teisės prasideda nuo mažų vietų, arti namų. Tai yra kiekvieno žmogaus individualiame pasaulyje, jo kaiminystėje, mokykloje ar universitete, kuris studijuoja darbo vietoje. Mažos vietos tai taip pat yra ir vietos už uždarų durų, laisvės apribojimo vietos, kur kyla daug žmogaus teisių klausimų. Ir štai fakultatyvus protokolas įtvirtino kankinimų ir kitokio netinkamo elgesio prevencijos laisvės apribojimo vietose sistemą, kurios esmė reguliarūs vizitai į tokias vietas. Tokia stebėsina, kuomet nuolat lankomėsi uždarose vietose, o vizito rezultatai pateikiami rekomendacijose, yra pripažįstama bene efektyviausia žmogaus teisių pažeidimų prevencijos priemonė ir yra puikus būdas pagerinti šiose institucijose asmenų laikymo sąlygas. Tokių principų, kaip jau minėta, Europos tarybos valstybėse narėse veikia ir Europos komitetas prieš kankinimą, trumpai vadinamas CPT, visiems žinomas. Tačiau fakultatyvus protokolas ypatingas tuo, arba ambicingas irgi, kaip buvo minėta, kad pirmą kartą tarp valstybinių susitarimų istorijoje sistema veikia dviem lygiais. Ne tik tarptautiniu, bet ir nacionaliniu lygiu. Tarptautiniu lygiu kankinimą ir kitokio netinkamo elgesio prevenciją atlieka komiteto prieš kankinimą pakomitetis, kadangi pati konvencija jų turėjo savo priežiūros mechanizmą, komitetą, atitinkamai jos protokolui užtikrinti, sukurtas kitas priežiūros mechanizmas komiteto pakomitetis. Na, o analogiškom funkcijom vykdyti valstybėje narėje steigiamas nacionalinis prevencijos mechanizmas. Ir svarbu tai, kad šiandien šitas dokumentas nėra tiesiog dokumentas, o kankinimo prevencija kažkokia tai koncepcija. Tai jau yra įprasta praktika pasaulyje, kuri sustiprina laisvės netekusių asmenų apsaugą, kadangi šiandien šį dokumentą yra ratifikavusios ir savo uždarų institucijų duris atvėrusios 83 valstybės, iš kurių 64 yra paskyrusios nacionalinius prevencinius mechanizmus. Tarp jų ir Lietuva, kur nacionalinių prevencinių mechanizmų paskirta Seimo kontrolierių įstaiga. Ir šią funkciją Seimo kontrolieriai vykdo nuo 2014 metų, tai yra jau beveik 3 metus. Šiais metais minimas šio protokolo įsigaliojimo dešimtmetis, nes protokolas įsigaliojo 2006 metais. Na ir tarptautinė nevyriausybinė organizacija, kankinimų prevencijos asociacija, yra sukūrusi trumpą filmuką apie protokolą, kur labai trumpai, tačiau aiškiai, pasakoma jo reikšmė, jeigu turėsit galimybę, pasižiūrėkit šitą filmuką, o reikšmė ir esmė šito protokolo yra ta, kad net ir už uždarų durų, toli nuo svetimų akių, gali vykti dalykai, kurių neturi būti, skaitant ir netinkamą elgesį.
O reguliarūs netikėti vizitai į laisvės apribojimo vietas atidengia tą uždarumo šydą ir užtikrina, kad net ir šiuose vietose asmenys nėra palikti be dėmesio. Keletą žodžių trumpai apie tai, kokios tai yra vietos už uždarų durų. Institucijos, kurias Seimo kontrolieriai įgalioti lankyti ir tikrinti, apima ne tik įprastas mums laisvės atėmimo vietas, areštinės ir įkalinimo įstaigas. Pagal fakultatyvų protokolą laisvės apribojimas tai bet kokios formos sulaikimas, įkalinimas ar net apgyvendinimas įstaigoje, jeigu žmogus negali jos palikti savo laisvą valią. Todėl pagal Seimo kontrolierių įstatymą Seimo kontrolieriai turi teisę reguliariai lankytis ir globos įstaigose neįgaliesiams vaikams, senyvo amžiaus asmenim. Taip pat psichiatrijos įstaigose, užkrečiamųjų lygų gydymo įstaigose, pasienio kontrolės punktuose ir kitose laisvės apribojimo vietose, kur laikomi užsieniečiai. Ir šitas sąrašas nėra baigtinis. Kokiagi situacija su laisvės apribojimo vietomis yra Lietuvoje? O tų vietų yra išties nemažai. Lietuvoje veikia apie 450 laisvės apribojimo įstaigų arba patalpų, kai kur yra tiesiog patalpos. Na ir skaičius vietų juose irgi, kaip matot, nemažas, apie 30 tūkstančių. Taip pat keletą žodžių norėčiau skirti ir kankinimo sąvokai. Kadangi kankinimą žiaurų nežmoniškai žeminantį elgesį draudžia tiek Lietuvos Respublikos konstitucija, tiek tarptautiniai teisės aktai, bet neretai, kai mes nuvažiuojame į laisvės apribojimo vietą, tokia kaip globos įstaiga, tai darbuotojus apima priešiškumas ar pyktis, netgi išgirdus tą sąvoką nacionalinį kankinimo prevenciją, nes jie pamano, kad mes atvažiavome todėl, nes jie neva kankina savo gyventojus. Todėl svarbu pažymėti, kad kankinimas, kurį mes visi suprantame, tiesioginis fizinis smurtas, yra tik vienas sunkiausių ir visuotinai smerkiamų kankinamo elgesio pavyzdžių. Bet deja, kankinimas gali pasireikšti ir kitomis įvairiomis formomis, kai net nepagalvotume, kad tai tiesiai siejasi su kankinimu. Pavyzdžiui, tokie atvejai yra, kuomet asmenys laikomi sąlygomis žeminančiomis žmogaus orumą. Tai gali būti gyvenamojo ploto, natūralios šviesos, šildymo, vėdinimo trūkumas, atviri privatumo neužtikrinantis tualetai, arba kuomet gyventojui reikia rakto pasiprašyti tam, kad jis galėtų pasinaudoti tualetu. Netinkamas valymas, dezinfekcija, blogas maitinimas, netinkamas sveikatos priežiūra, atvejis, kuomet liepiame nuogai nusirengti kitos lyties darbuotojo akivaizdoje. Neteisėtas žmogus rakinimas savo gyvenamajame kambaryje, rišimas prie lovos arba medikamentų naudojimas, kuomet siekiama palengvinti savo darbą arba dėl to, kad trūksta personalo. Pagal Europos žmogaus teisų teismo suformuluotą praktiką, tam, kad netinkamas elgesys būtų pripažintas kankinimu, jis turi pasiekti tą minimalų žiaurumo lygį, kuris nustatomas atsižvelgiant į visas aplinkybės, tokias kaip situacijos trukmė, fizinis ir psichinis poveikis, o tam tikrais atvejais net ir nukentėjusio amžius, sveikatos būklė, lytis. Poveikis gali būti tiek baimė, nepilnavertiškumo jausmas, nuolatinis stresas, nemiga. Bet svarbiausia yra tai, kad įvairios elgesio formos ar situacijos šiandien gal ir nepasiektų to minimumo, tačiau ateityje gali peraukti į kankinimą ar kitą žiaurų nežmonišką ar žeminantį elgesį ar baudimą. Mano minėtas pakomitetis, taip tai yra protokolo priežiūros mechanizmas, savo pirmoje metinėje ataskaitoje pabrėžė, kad nepaisant to, ar kankinimo atvejai pasitaiko ar nepasitaiko, valstybės visą laiką turi būti budrios ir siekti užkirsti šiems atvejams kelią. Prevencinio darbo apimtis yra didelė, apimanti bet kokias tyčiojamasi iš žmonių, kurio laisvė apribota formas, kurios, jei nebus pastebėtos, gali peraukti į kankinimą ar kitokį netinkamą elgesį. Ir buvęs pakomitečio pirmininkas Viktoras Rodrigesas taip pat yra pastebėjęs, kad kankinimo prevencija yra ne tik tai apie tai, kas ir kaip nutiko, bet ir apie tai, kodėl taip atsitinka ir kaip taip galima sustabdyti. Taigi, kankinimo prevencija yra skirta tam, kad būtų atpažįstamos ir galimos rizikos bei situacijų, kurios gali peraukti į kankinimą, požymiai, bei analizuojama, kodėl tos situacijos yra ir ką reikia su jomis daryti. Prevencinis darbas apima plačius įgaliojimus,
Seimo kontrolieriai turi teisę gauti visą informaciją apie laisvės apribojimo vietas, jų skaičių ir buvimo vietą, nuolat bet kuriuo metu ir be įspėjimo lankytis bet kurioje laisvės apribojimo vietoje, gauti informaciją apie elgesį su laisvės asmenimis, jų skaičių, laikymo sąlygas, susipažinti su visais dokumentais, patekti į visas patalpas, pasitelkti ekspertus. Svarbiausias įgaliojimas yra privačiai kalbėtis su visais laisvėje laikomais asmenimis, taip pat kitais asmenimis, kurie gali suteikti reikiamos informacijos. Antra, kas svarbu yra prevencinėme darbe, tai profesionali darbuotojų komanda. Ir šioje vietoje irgi norėtųsi pasidžiaugti, kaip ir Vytautas minėjo, komanda tikrai skiria didelį dėmesį savo kompetencijos tobulinimui. Šiais metais kartu su Tarptautiniu ombudsmenų institutu Seimo kontrolierių įstaigoje buvo organizuoti mokymai psichiatrijos įstaigos stebėsenos ypatumai, kurių metu aptarėme visus klausimus susijusius su patikrinimu atlikimu psichiatrijos įstaigose, lankėmės Rokiškio psichiatrijos ligoninėje. Ir šiuose mokymuose dalyvavo ir dalyjusio patirtimi kankinimo prevencijos ekspertai iš 16 Europos šalių, taip pat ekspertai žinoma ir iš Jungtinių tautų bei Europos tarybos. Na ir trečio prevencinio darbo pamatas yra nacionalinės kankinimo prevencijos funkcijų vykdymo metodika. Pagrindinis prevencinio darbo instrumentas yra vizitai į laisvės apribojimo vietas, kurių metu atliekami patikrinimai. Patikrinimus atliekami įvairius, tai yra anketiniai, kuomet pildomas klausimynas, teminiai, kuomet mes koncentruojame su konkretus klausimą arba sritį, nuodugnus, kuomet vyksta išsamus žmogaus teisų ir laisvės padėties aprašymas ir pakartotinius patikrinimus, kurie vykdomi esant būtinumui patikrinti vietoje, kaip įgyvendintos pateiktos rekomendacijos. Kiekvienas patikrinimas turi etapus, tai veikla prieš vizitą, vizito metu ir po vizito. Veikla prieš vizitą yra pasirengimas jam ir informacijos apie įstaigą rinkimas, taip mes siekiame gauti svarbiausią informaciją, kurią sukaupus. Mes sutelktume savo dėmesį į problematiškiausias ir jautriausias vietas, kadangi visko patikrinti tikrai ne visada įmanoma. Toliau mes vykstame su vizitu įstaigą, apie jį iš anksto dažniausiai nepranešame. Vizito metu mes susipažįstame su įstaigos įrengimu, infrastruktūra, apžiūrime teritoriją ir visas patalpas, taip pat ir įvairius sandėlius, virtuvės, valgyklos. Bendraujame su administracijoje ir visais darbuotojais, tai yra bet kurie įstaigoje dirbantys darbuotojai. Būtinai pabendraujame su artimaisiais, jeigu jie būna įstaigoje. Didžiąją laiko dalį skiriame pokalbiams su laikomais asmenimis. Tiek asmenys, tiek darbuotojai turi galimybę išdėstyti savo rūpesčius ir pokalbiai vyksta taip, kad būtų užtikrintas jų konfidencialumas. Peržiūrime visus dokumentus ir informaciją renkame iš visų šaltinių siekdami situaciją įstaigoje įvertinti kuo objektyviau. Laikomės vadinamojo kryžminio patikrinimo principo, kuomet jeigu gyventojus pasiskundžia kažkurio, tai klausom, mes apie tą aspektą pasiteiraujame ir kitų gyventojų, taip pat apie tai pasiteiraujame darbuotojų, pasižiūrime, ką šiuo klausimu sako dokumentai ir taip pat ką patys pastebėjome. Padėtį vertiname atsižvelgdami į tarptautinius standartus, nacionalinius standartus, teismų praktiką. Ir patikrinimus atliekame ir pasitelkdami ekspertus. Šiai dienai esame pasitelkę ekspertus atlikdami patikrinimus psichiatrijos įstaigose, vaikų globos įstaigose ir įkalinimo įstaigoje, kurioje laisvės atėmimo bausmę atlieka neįgalus asmenys. Veikla po vizito taip pat susideda iš kelių etapų. Aplankius kelias tokios pat rūšies vietas, mes nustatytas sisteminės problemas apibendrinamoje ataskaitoje, kur taip pat identifikuojame ir gerąsias praktikas, kuriomis įstaigos gali vėliau pasinaudoti. Na, o įstaigų vadovams, taip pat atsakingoms institucijoms, pateikiami siūlymai ir rekomendacijos ištaisyti pažeidimus arba keisti savo praktiką. Teikiamos rekomendacijos ir siūlymai laikomi labai svarbia prevencinio darbo dalimi. Kadangi patikrintos institucijos privalo išnagrinėti Seimo kontrolierių rekomendacijas, konsultuoti su Seimo kontrolieriais dėl rekomendacijų galimų įgyvendinimo priemonių ir informuoti apie jų įgyvendinimo rezultatus. Gavę atsakymus iš įstaigų, mes kruopščiai analizuojame pateiktą informaciją, prašome trūkstamos informacijos, jeigu reikia, na ir taip pat vykstame pakartotiniam patikrinimui ir pateiktą informaciją patiksliname vietoje. Na ir štai
darbo rezultatai, 3 metų darbo. Viso atlikome patikrinimų 102 įstaigose, įvykdėme 129 vizitus, kadangi tai buvo ir pakartotiniai vizitai. Na ir, kaip minėta metodikoje, kad prevencinė veikla neapsiribuoja vien patikrinimais ir vizitais. Siekiant užtikrinti, kad išvadas būtų atsižvelgiama rekomendacijos įgyvendinamos praktikoje, o kankinančiam elgesiui būtų užkertamas kelias, turi prisidėti labai daug įvairių institucijų, nes tai yra bendra visų institucijų atsakomybė. Todėl mes plėtojame bendradarbiavimą su šiomis institucijomis, organizuojame susitikimus su atsakingų valdžios institucijų, laisvės apribojimo vietų vadovais, profesinių asociacijų atstovais, inspektuojančiomis institucijomis, nevyriausybinėmis organizacijomis. Šiuos susitikimus organizuojame įvairiuose Lietuvos apskrityse, jų metu aptarėme nustatytas problemas ir būdus, kaip tas problemas galima spręsti. Patikrimo išvadas taip pat pristatome ir Seimo komitetuose kelis kartus vizito, netgi vykome kartu su komitetų nariais. Apie savo veiklą nuolat pranešame naujienlaiškiuose, kurie siunčiami daugiau nei 600 valstybės ir savivaldybės institucijų ir nevyriausybinių organizacijų. Taip pat aktyviai veikiame visuomenės informatumo apie žmogaus teises didinimo srityje, organizuodami konferencijas įvairiais klausimais, kaip ir šiandien. Na ir lankydamiesi laisvės apribojimo vietose mes pastebime, kad žmogaus teisių problemų jose yra ne tik todėl, kad trūksta finansinių ar žmogiškų išteklių, bet neretai įvairių pažeidimų priežastis yra tiesiog kultūros gerbti žmogaus teisės nebuvimas ar pagarbos žmogaus orumui trūkumas. Todėl taip pat organizuojame mokymus darbuotojams, kaip užtikrinti žmogaus teisės ir laisvės apribojimo vietose. Na ir be abejo, siekdami toliau efektyviai dirbti, patirtimi dalinamės ir nuolat bendradarbiavome su savo užsienio kolegomis ir ekspertais iš Jungtinių Tautų ir Europos Tarybos. Tai tiek trumpai būtų apie tai, kaip fakultatyvus protokolas įgyvendinamas Lietuvoje ir kokie yra nacionalinės kankinimo prevencijos rezultatai. Ačiū uždėmesi. Ačiū gerbiamai Kristinai Brazevič už išties išsamų mūsų įstaigos tam tikros dalies veiklos pristatymą. Išties galima pasakyti, kad ši funkcija, kaip ir jau minėjo Seimo kontrolierių įstaigos vadovas, praturtino pačią institucijos, patį institucijos arsenalą, kaip gynimo arsenalą, kaip reikėtų apginti žmogaus teises, atskleidė tam daug, leido pažvelgti daug sisteminių problemų. Na, o viena iš problemų įvardytų Seimo kontrolieriaus rekomendacijose po vizitų į vyresnių asmenų globos institucijas, užimtumo stoka, pagarbos stoka ir visi kiti klausimai, apie kuriuos ir pakvietėme kalbėti profesorę gerbiamą Ireną Leliugienę bei taip pat Ramintą Starevičienę, Kauno Panemunės globos namų dienos socialinės priežiūros skyriaus vadovė. Gerbiam profesorė Leliugienė yra Mykolo Romerio universiteto edukologijos ir socialinio darbo instituto profesorė, Tarptautinės gyvenviečių ir kaiminystės centrų federacijos narė, Lietuvos socialinių pedagogų asociacijos garbė narė, parengusi daugiau nei 20 straipsnių užsienio ir lietuvių kalba. Šią temą taip pat nagrinėjo bendruomenių gyvensenos pobūdžius ir išleidusi monografiją. Gerbiamos pranešėjos, prašau. Gerbiami šios konferencijos dalyviai, tų straipsnių tai jau daugiau negu 100 ir tų knygų 6, bet čia ne čia esmė. Mano kaip dėstytos patirtis, važinėjant su studentais po globos namus, kalėjimus, ligoninės, leidžia teikti, kad globos įstaigose
lyg tai atrodo žmonių problemos socialinės yra išspręstos. Nereikia rūpintis nei buitimi, nei maistu. Čia jau jie nepatiria skurdo, kitų nepriteklių. Lyg ir viskuo žmogus būna aprūpintas. Regis gyvenk ir džiaukis tolimesniu savo gyvenimu. Tačiau, ką rodo patirtis, ne vien duona žmogus sotus. Atvykdamas į globos namus, jis nepaliko už durų savo poreikio kultūrai, švietimui. Ir tie jo pomėgiai, gerbiant žmogaus teises, čia globos namuose turėtų būti ir toliau tesiami, įgyvendinami. Globos namuose dirba daug diplomuotų socialinių darbuotojų. Ir kaipgi kitaip ten pateksi, arba diplomuotas slaugytojas, arba diplomuotas socialinis darbuotojas, mes dabar jau lyg tai tą ir pasiekėme. Džiaugiamės, kad jų yra tiek daug. Tačiau užsienio šalių patirtis ir laikas parodė. Ir kalbantis su globos namų įstaigų darbuotojais, vadovais, pastebime, kad būtent globos namuose užtikrina žmogaus teises į kultūringą laisvalaikį, švietimą, iškilo būtinybė steigti, kaip yra vakarų šalyse ir toj pačioj Lenkijoje, jau sociokultūrinės veiklos animatoriaus pareigas, kaip teko stebėti važinėjant po konferencijas ir įstaigas Lenkijoje, Belgijoje, Prancūzijoje. Dargi, ką rodo patirtis, lankantis globos namuose, švietimo, kultūringo laisvalokio globos gyventojams organizavimą vykdo ne specialistai. Tai kas, kad jie vadinasi užimtumo specialistai, sako, bet kaip su jais pasikalbi, na tai šiaip geras žmogus ir tiek. O tie patys vykdo tą veiklą šalia savo tiesioginių pareigų socialiniai darbuotojai, kurie perkrauti, kaip ir socialiniai pedagogai Lietuvoje, labai dideliais papildomais darbais. Kyla klausimas, ar tai yra etiška imtis neprofesionalios veiklos, kuri priklausytų būtent kultūros švietimo specialistams. Kas tai yra? Ar vis tų nelemtų pinigėlių taupimas, kurių nėra ir nėra? Tarytum žmogus būtų nenusipelnęs per savo gyvenimą. Ar tai įstaigos vadovų nekompetencijos, nenoro proveržiams, nenoro inovacijų dėgimui raiška? O poreikis kultūra švietimo kultūrai švietimo globos namuose nemažas. Juk juose, kaip tenka lankytis, matyti, gyvena ir akademikas, ir kiti inteligentai žmonės, ir įstaigų vadovai, kurie gyvenimą turi praleisti dėl visokių priežasčių jau globos įstaigose. Ir iš tikrųjų turinčių viltį, kad čia globos namuose tolimesnis jų gyvenimas praeis oriai, gaunant visą jam norimų paslaugų, taip pat ir švietimo kultūros profesionalių paslaugų paketą. O kokia yra kasdienybė? Šios problemos paskatino mūsų jaunąją tyrėją, diplomuotą socialinę pedagogę, viešo administravimo magistrę, ponę Ramintą Starevičienę, atlikti tyrimą pranešime įvardinta tema. Ponė Raminta 3 mėnesius kasdien praleido vienuose pakankamai inovacijom garsėjančiuose globos namuose, kuriuose buvo domėtasi, stebėta, bendrauta su žmonėmis gyventojais, tiriant jų poreikį, pomėgius, požiūrį į kultūrinių švietimo renginius. Kokios išvalgos išryškėjo atlikus tyrimą, toliau pateiks pati ponė Raminta Starevičienė. Šiuo metu dirbanti vienose iš globos namų Kaune socialinės priežiūros skyriaus vadovė ir pristatys esminių šio tyrimo rezultatus. Ponė Raminta yra pavyzdys, kaip nesant diplomuotų kultūros švietimo darbuotojų globos įstaigose, ji savo laisvalaikį, būdama pati labai talentinga, puiki dainininkė, gitara gerai grojanti, ji savo laisvalaikį išspinduliuoja, atiduoda ir tiems gyventojams, pagerindama, sušvelnindama, sakysim, jų tą kasdienybę tokią, na, žinot, kartais ir liūdnoką buitį. Todėl mūsų tyrimas parodė, kad atėjo turbūt metas drąsių proveržių. Pasižiūrėkime į kitą šalis ir gal jau mažinkime socialinių darbuotojų globos namuose. O geriau jau galvokime apie diplomuotus specialistus tos ryties, kurie gali žmogui pakelti dvasę, animą. Taigi animatoriai sociokultūrinės veiklos yra vakarų Europos ir čia pat rytų Europos šalyse. Lietuva
turi daryti tokius sprendimus. Prašom, Raminta. Dėkoju, profesorė, už gerą žodį ir laba diena visiems konferencijos dalyviams. Iš tiesų džiugu, jog kalbant apie žmogaus teises, vis didesnis dėmesys yra skiriamas pagyvenusiam, neįgaliam asmeniui, būtent jo laisvalaikio organizavimo reikšmei ir padėčiai visuomenėje. Todėl iš tiesų, dirbdama pati, būdama praktikė jau 5 metus, kaip ir profesorė minėjo, Kauno Panemunės senelių namuose, galiu pasakyti, kad tų patirčių buvo labai daug ir įvairių, o mano atliktas tyrimas, kurį atlikau 2012 metais pasirinktoje organizacijoje, pasirinktose globos namuose, būtent ir atskleidė tam tikrus aspektus, kalbant apie edukacinę kultūrinę veiklą. Todėl, kalbant apie pačio tyrimo aktualumą, iš tiesų buvo labai svarbu išsiaiškinti, kodėl tas žmonių aktyvumas yra labai svarbus pagyvenusiame amžiuje. Ir būtent tai buvo pastebėta tiek mokslininkų darbuose, tiek apskritai literatūroje. Taipogi ši tema aktuali buvo ir konferencijų metu, aktuali ir dabar. Na, o probleminiai klausimai, kurie kilo būtent analizuojant ir vykdant šį tyrimą, tai kokie veiksniai lemia edukacinės kultūrinės veiklos organizavimą globos namuose, ir kokiais ypatumais pasižymi globos institucijos, kokį vaidmenį atlieka darbuotojai tenais. Tiesminiai teiginiai, kuriuos man pavyko išryškinti tyrimo metu, tai buvo tai, jog pasitenkinimas gyvenimu iš tiesų yra labai svarbus dalyvaujant edukacinė kultūrinė globos namų veikloje. Taip pat labai svarbus yra gyventojų poreikių tenkinimas, organizuojant atitinkamas veiklas. Vėlgi, socialinio darbuotojo vaidmuo tame kontekste, bendrų santykių palaikymas su kitomis organizacijomis bei edukacinės kultūrinės veiklos organizavimas remiantis teisiniais dokumentais. Taigi, išanalizavus mokslinę literatūrą, iš tiesų paaiškėjo, jog globos namų gyventojų veiklos organizavimas sąlygotas daugybės šią veiklą lemiančių veiksnių, tai kaip ir minėjau, tai yra gyventojų poreikiai, tai yra sveikatos būklė, veiklų organizatorių iniciatyvumas, gyventojų savijauta, partnerių buvimas. Taip pat labai svarbu, jog pagrindiniai aspektai išryškėja per gyventojų poreikius, kurie vėlesnėme amžiuje pasireiškia dalyvaujant koncertuose, spektakliuose, paskaitose ir kitoje edukacinėje kultūrinėje veikloje. Vėlgi, labai svarbi yra ir gyventojų psichologiniai bei fizinė savijauta. Na, o mokslinių darbų analizės metu taip pat atskleista, jog gyventojų užimtumo skatinimas yra vis dažniau reglamentuojamas teisiniuose dokumentuose. Tik susiduriant su praktika, galiu pasakyti, kad iš tiesų gal šiek tiek liūdna, kad teisiniai dokumentai pradeda užimti vis didesnę dalį, kalbant apie edukacinę kultūrinę veiklą, kadangi socialiniai darbuotojai, pildydami tam tikrą dokumentaciją, nebeturi laiko organizuoti edukacinę kultūrinę veiklą ir pabendrauti su žmonėmis globos įstaigose. Na ir vėlgi, socialiniai darbuotojai kaip edukacinės kultūrinės veiklos organizatoriai, kurie atlieka daugybę vaidmenų, tik kaip ir mokslinėje literatūroje išskirta, kad socialinis darbuotojas, tai yra ir konsultantas, ir aktyvintojas, iniciatorius, vadybininkas, tarpininkas, koordinatorius. Ir bus galima pamatyti vėliau, tyrimo metu iš tiesų išryškėjo, kad jis atlieka šios vaidmenis ir dar daugiau jų. Na, o socialinių partnerių buvimas globos įstaigose taip pat tampa labai svarbiu rodikliu, vykdant būtent kokybišką edukacinę kultūrinę veiklą. Ir štai, kas buvo pamatyta ir išryškinta tyrimo metu, kuomet buvo apklausta tiek pasirinktos globos institucijos darbuotojai, tiek pačių gyventojų. Ir šią skaidrę jūs matote, kad socialiniai darbuotojai, būtent kalbėdami apie kultūrinės veiklos organizavimo rūšis, išryškino, jog iš tiesų labai svarbi ansamblių veikla, įvairūs koncertai, išvykos, šventės, muzikiniai ritmečiai, kas iš tiesų suteikia gyventojams polėkio, džiaugsmo
ir tam tikrų teigiamų emocijų. Na, o kalbant apie pačią edukacinę veiklą, tai buvo išskirtos tokie aspektai, tai yra paskaitos, disputai, šviečiamosios valandėlės, trečio amžiaus universiteto veikla, įvairūs kineziterapeuto užsiemimai. Na, o motyvai skatinantis organizuoti edukacinę kultūrinę veiklą globos namuose, tai be abejonės. Psichologinė sveikata, galimybė tobulėti kultūriškai ir būti naudingais, asmeninė nauda, susipažinimas su kitomis organizacijomis, tai kalbant apie psichologinę sveikatą, iš tiesų buvo pastebėta, jog žmogus, kuris ateina į, tarkim, į koncertą ar į kažkokią kitokią veiklą su lazdele, po koncerto užmiršta tą lazdelį, prašo socialinių darbuotojų, kad jam atneštų iš salės, nes iš tiesų tam tikros veiklos jiems suteikia tokį poleikį, kad jiems nebereikia nei tos lazdelės, nei, kaip sako, kartais net ir to vaisto nebereikia. Vaistas tampa edukacinė kultūrinė veikla, kurioje pagyvena žmogus ir turi galimybę sudalyvauti. Na, patys gyventojai iš tiesų taipogi įvardina, jog psichologiniai veiksniai yra labai svarbus ir kad tas užimtumo buvimas, pakilesnė nuotaika, bendravimo džiaugsmas, kurie patiria būtent bendraudami su savo kolegomis, susitikdami tam tikruose renginiuose. Ir iš tiesų, būtent, kaip ir minėjau, fiziologiniai veiksniai, tai sako, jog sumažėja skausmai, bet dainuodami užmiršta, kad jiems skaudėjo kažką ir netgi iš praktikos vėlgi galima pastebėti, kad net dirbant ir su demenciškais asmenimis, kurie jau po kelių minučių gali pamiršti, ką tik veikia, grįžę namo savo artimiesiams pasakoja, jog mes dainavome savo jaunystės dainas, reiškia, kažkas atmintyje vis tiek išlieka. Tai žmonėms iš tiesų yra labai svarbu ta edukacinė kultūrinė veikla. Na, o kalbant apie gyventojų pokyčius, dalyvaujant edukacinė kultūrinė veikloje, tai jau kaip ir giminėjau, kad ta psichologinė būsena labai svarbi, žmonės pagyvėja, atjaunėja, taipogi yra vykdomas bendradarbiavimas, užsimesga tam tikri kontaktai, draugystės. Tik vėlgi, labai gaila, kad globos įstaigose iš tiesų bendraudami žmonės užmesga kontaktus, tarpusavio kontaktus su savo kolegomis, tačiau mūsų visuomenėje, esant vartotojiška visuomenėje ir susiduriant su tam tikromis ekonominėmis problemomis, vis dažniau vaikų palieka savo tėvus ir išvyksta į užsienio šalis ir tas pagyvenęs senas žmogus lieka vienas. Ir nei darbuotojai, nei kolegos niekada neatstos tų tikrų artimųjų, kurių iš tiesų vis mažiau ir mažiau aplanko savo tėvus. Tai labai gaila, kad tokia situacija yra ir kad tokia tendencija išryškėja. Gyventojai teigia, jog jų poreikiai, kalbant apie edukacinę veiklą globos namuose, būtent ir yra įvairios sveikatos temos, kas jiems kiekvieną kartą labai aktualu ir įdomu, sporto pasiekimai, susitikimai su įdomiais žmonėmis, moralinės temos ir dar labai daug įvairių renginių, ką patys jie netgi sugeba inicijuoti ir pasakyti, kas jiems svarbu. Na, bet tačiau yra susiduriama ir su tam tikrais sunkumais, organizuojant edukacinę kultūrinę veiklą, tai ką ir išryškina socialiniai darbuotojai, kad labai iš tiesų yra tokia tendencija, kad bėgant metams vis dažniau į globos institucijas patenka vis silpnesni žmonės. Kalbame su kolegomis, kada prieš 10 metų tie žmonės, kurie patekdavo į globos namus, iš tiesų būdavo labai geros veikatos. Jie patys imdavosi iniciatyvą, organizuodavo įvairius renginius, tarsi socialiniai darbuotojai galėdavo atlikti kitus jiems priskirtus darbus. Tačiau dabar yra taip, kad socialinis darbuotojas tampa tų veiklų ir visų kitų dalykų organizatoriumi, būtent dėl to, kad žmonės silpsta.
Ir silpstant žmonėms turime prisitaikyti prie jų poreikių, prie pokyčių ir pritaikyti tą veiklą būtent tokios savijautos žmonėms. Taipogi čia išryškė ir psichologiniai sunkumai, tai yra poreikių skirtumai, motivacijos nebuvimas, be abejonės yra ir tokių žmonių, kurie nenori dalyvauti veiklose, kuriems atsibosta, kuriems yra per daug. Tačiau socialiniai darbuotojai yra atstovai, kurie privalo atstovauti tą žmogų ir sugebėti įtraukti tam tikras veiklas. Kažkas užstrigo. Taip, kad šitą atsiversiu. Aš labai atsiprašau, užstrigo kompiuterius, tai dabar iš savo tiesiog lapų paskaitysiu. Na ir kalbant būtent apie poreikius, tai globos institucijos socialiniai darbuotojai veda individualius socialinės globos planus. Kiekvieną kartą kalbasi su jais ir gilinasi, ką kiekvienas žmogus mėgsta, koks yra jų poreikis ir iš tiesų labai svarbu prieiti prie to žmogaus ir išsiaiškinti, kas jiems patinka, kokia veikla jį domina ir būtent tokiu būdu yra organizuojama atitinkama veikla. Būtent yra pažįstama per gyventojų praktinę tam tikrą patirtį, su jais bendraujant, yra išklausoma nuomonė ir panašiai. Na, kalbant apie žmogiškuosius išteklius, kuriuos aš jau ir minėjau pradžioje, analizuojant mokslinę literatūrą, tai žmogiškieji ištekliai edukacinės kultūrinės veiklos organizavimo užima iš tikrųjų labai didžiulę reikšmę. Ir kalbinant tiek globos namų gyventojus, tiek socialinius darbuotojus išryškėjo, jog vieni pagrindinių žmogiškųjų išteklių, tai yra socialiniai darbuotojai, apie ką aš ir kalbėjau. Taipogi prie to prisideda ir gyventojai, bei kitų sričių specialistai. Tačiau socialinis darbuotojas atlieka tuos įvairius vaidmenis, kaip ir buvo minėta anksčiau, tiek ir aktyvintojo, tiek ir kartais išgirstame, jog yra ir gaisrų gesintojas, ir laisvalaikio organizavimo veiklų iniciatorius, ir dar daug kitų vaidmenų. Na, išskiriant būtent išorinius žmogiškuosius išteklius, tai labai svarbu paminėti, jog įstaigų kontekste labai svarbu vaidmenį atlieka įvairios organizacijos, kurios atvažiuoja į globos institucijas, tai yra tiek miesto kultūros centrai, tiek nevyriausybinės organizacijos, įvairios gimnazijos, mokyklos, darželiai, sveikatos centrai, muziejai, bibliotekos, kurie ir tampa tais vienais svarbiausių turbūt palaikytojų tame organizavimo procese, nes jeigu laisvalaikio edukacinę kultūrinę veiklą vykdytų ir organizuotų tik socialiniai darbuotojai, tai turbūt nebūtų įdomu ir patiems gyventojams. Tai jiems labai svarbu, kad atvažiuotų tam tikri asmenys ir iš šalies. Nuo pačių gyventojų nuomonė apie socialinius darbuotojus yra tokia, jog socialiniai darbuotojai iš tiesų yra pagrindiniai veiklų organizatoriai, taip įvardina ir patys gyventojai, kalbėdami apie socialinius darbuotojus, kai kurie jų mato socialinius darbuotojus kaip pagalbininkus ir netgi yra tokių, kurie galvoja, kad socialinis darbuotojas visai neprisideda prie tos veiklos. Na, aptariant, va dabar galiu sugrįžti ir parodyti jums modelį, kurį pavyko suformuoti būtent analizuojant literatūrą ir prisiliečiant prie praktinės patirties, tai būtent globos įstaigų edukacinė kultūrinė veikla
dalyvaujant tiek išoriniams žmogiškiesiams ištekliams, tiek vidiniams žmogiškiesiams ištekliams ir koks kokybiškas tas procesas yra, kada visi susijungia į vieną visumą. Tai pirmiausia, kaip ir minėjau, kad šioje situacijoje dalyvauja labai daug įvairių organizacijų, siekiant užtikrinti edukacinės kultūrinės veiklos organizavimo kokybę. Ir mums tiesiog čia pasirodė, jog tai yra tarsi oro balionas, kuriame sėdi socialinis darbuotojas. Ir būtent paskatintas tų įvairių išorinių žmogiškųjų išteklių, tas balionas pakyla į viršų. Reiškia, jog tuo metu yra iš tikrųjų organizuojama kokybiška edukacinė kultūrinė veikla globos namų gyventojams. Na ir dar vienas svarbus aspektas, ar organizuojant edukacinę kultūrinę veiklą globos įstaigos yra atsižvelgiama į žmogaus sveikatos sutrikimus, amžiaus cenzą, tai sakoma, jog iš tikrųjų atsižvelgiama į tam tikrus sutrikimus, yra pritaikomos veiklos, gal rečiau yra atsižvelgiama į amžių, kadangi net ir mes turėjom praktikoje, kad visai nesenai šventė gyventoje 100 metų ir jinai tikrai atrodo labai puikiai ir dar daug visko sugeba atlikti. Taip kad čia turbūt svarbiausia tai yra tam tikri sveikatos sutrikimai. Na ir tikriausiai pabaigai, kas buvo labai svarbu, kaip ir profesorė minėjo, kad ne vien duona žmogus sotus, kad reikia ir tam tikrų kultūrinių dalykų, tai jūs ir matote skaidriai, kad socialiniai darbuotojai iš tiesų pastebėjo, kad žmogus gali būti fiziškai sotus, bet jo dvasia alkana ir bus nelaimingas. Kad yra faktas, kad ne vien duona žmogus gyvas, kada jis pavalgęs, jis visko labai nori, tačiau atsiranda ir įvairių poreikių. Ir dar daug kitų aspektų, nuo patys gyventojai iš tiesų paminėjo, kad reikia kažkokios veiklos, kad reikia ir kažką pamatyti, reikia dvasinių dalykų, netgi sako, kad duonelės gali būti mažiau, bet dvasinio peno turi būti tikrai daug. Na ir jau tikrai pačiai pabaigai tiesiog noriu parodyti šiek tiek aspektų iš Panemunės senelių namų edukacinės kultūrinės veiklos, tai tiesiog keletas nuotraukėlių įsivaizduoti, ką mes veikiame globos įstaigoje, kad iš tiesų turime labai daug įvairių renginių, kuriuose žmonės gali ir tikrai su didžiuliu noru dalyvaujam. Dėkojame už dėmesį. Ačiū gerbiamai Ramintai Starevičianiai. Pirmiausia, kad jūs puikiai susitvarkė su iššūkiais technikos, tai labai dėkui, kad tęsite pranešimą. Taip pat ačiū profesorai Irenai Leliugienei, kuri, aš manau, tiesiog praskaidrino, praturtino šią konferenciją savo mintimis. Dėkui pranešėjams ir be abejonės aš tik noriu pasakyti, kad taip, Seimo kontrolierių įstaiga didelį dėmesį skiria šiais metais vykdama žmogaus teisų stebėseną vyresnio amžiaus asmenų globos institucijose. Ir skirdama šį dėmesį atkreipė į daugelį problemų. Na ir gera, sakykime, gerų tonų pabaigiant šį mano pasisakymą, Kauno Panemunės globos namai buvo viena iš tų institucijų, kur mes, mūsų nuomonė, Seimo kontrolierių įstaigos nuomonė buvo viena iš geriausių, nes į pateiktas rekomendacijas labai rimtai atsižvelgė ir jas visas įgyvendino. Tai buvo viena iš labai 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 nedaugelio institucijų, kurie atsižvelgia iš karto į rekomendacijas, nes atsakėme buvo, kad mums svarbiausia gyvenantis žmogus mūsų įstaigoje, kad mes rūpinamės ir dėkojame už šias rekomendacijas, kurios buvo labai naudingos. Tai ačiū Jums labai. Ir tęsiant šią konferenciją, tikriausia konferencijos dalyviai pastebėjo, ir kad visa programa suskirstyta į keletą dalių, bet viena dalis yra viena didžiausių, tai
negalia, tai skirta negalios problemai. Ir be abejonės klausimas galbūt kai kam kyla, kodėl sudarydami tą programą skiriame šiai problemai daugiausia dėmesio. Ogi pirmiausia, kad Lietuva sulaukia ne tik visuotinės peržiūros metu rekomendacijų, bet ir konvencijos įgyvendinimo peržiūros metu rekomendacijų dėl neįgaliųjų teisių problemų Lietuvoje. Taigi, šias temas globaliai apžvelgti apskritai, kaip Lietuvoje gyvendinamos neįgaliųjų teisės, kviečiu gerbiamą profesorių daktarą Joną Rušku, kuris yra Vytauto didžiojo universiteto profesorius, bet taip pat ir Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių komiteto narys. Aš noriu tik pasakyti, kad gerbiamas profesorius taip pat yra ir buvęs Vytauto didžiojo universiteto prorektorius, socialinių mokslų fakulteto dekanas, na ir parengęs tikrai aibę straipsnių užsienio ir lietuvių mokslo žurnaluose šią temą. Tai, ačiū, dar noriu padėkoti, kad tiesiog buvo labai kelyje daug, daug iš Kauno į Vilnių problemų, tai labai ačiū, kad jūs nepraradot upo ir atvykote į konferenciją. Aš niekaip nematau savo disko, norėčiau pamatyti pranešimą. Galima ir be jo, jeigu nepavyks. Ne, čia ne mano. Supratau, reikia ištraukti kitus. Labai apgailę stalo. Atsiprašau dėl kelių minučių, vis dėlto galvoju, gal tos skaidrės šiek tiek padės pamatyti. Tai laba diena visiems. Apgailestauju, šiek tiek pavėlau, matyt, avarija buvo kelyje Kaunas Vilnius, valandą teko laukti. Ir labai džiaugiuosi būdamas čia ir tikrai jaučiu didelę pareigą būdamas būtent Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių komiteto narys nešti žinę, kurią neša komitetas ir kurią neša konvencija. Lietuva iš tikrųjų turi didelį šansą, ir, nes iš viso komiteto narių yra 18, iš viso pasaulio, ir Lietuvai tikrai yra didelis šansas. Lietuva savo diplomatijos pastangų dėka pavyko turėti savo atstovą. Ir aš tikrai norėčiau gal pirmomis lūpomis, kaip komiteto narys, ir ne tik, ir kaip Lietuvos žmogus, kuriam rūpi Lietuva, kuriam rūpi mūsų piliečiai ir kuriam rūpi mes negalę turintys žmonės ir bet kokią negalę, kokią beturėtume, norėčiau pasidalinti šiek tiek savo patirtimi. Visa konvencija yra neįmanoma apžvelgti galbūt per keletą minučių, čia yra iš tikrųjų didžiulis, didžiulis darbas, ir norėčiau truputėlį ir apie pačią konvenciją vis dėlto įvesti. Gal kam, reiškia, iš tikrųjų ta konvencija yra, atrodo, abstraktus dokumentas, kuris kažkoks tai kažkokiose padebėsise Jungtinėse tautose, galbūt abstrakčios kažkokias idėjas, kažkokia deklaracija, kuri galbūt, na, tiesiog rodo bendrą kelią, kuriuo mes galim norim eiti, nenorim eiti. Tačiau iš tikrųjų norėčiau pabrėžti, kad vis dėlto gal ne visai taip. Ir vis dėlto norėčiau atkreipti į vėliau, savo kalbėjime atkreipsiu į vieną bazinių dalykų. Tai yra lygybės prieš įstatymą principą, kuris iš tikrųjų konvencijos yra širdis ir kuri iš tikrųjų radikaliai pastato supratimą negalios klausimą. Ir ateisim į Lietuvą. Labai konkrečiai į Lietuvą, ir galbūt žvelgiant iš komiteto pozicijos, žvelgiant iš konvencijos pusės, mes iš tikrųjų esam radikaliai keliam klausimus, nes tai yra žmogaus orumo, žmogaus gyvenimo klausimai, ir mes radikaliai keliam, ir tada radikalus kelimas klausimų, ką mes kaip ir komitetas, mes vertinam valstybės, kurios yra įsipareigojusios įgyvendinti konvenciją, nes priminsiu, kad Jungtinių tautų konvencijos, visos konvencijos, ir taip tiek negalę turinčių asmenų teisų konvencija, tiek kitos žmogaus teisų konvencijos, kurios yra ratifikuojamos valstybėse, valstybės ratifikuodamos įsipareigoja perkelti konvencijų nuostatas į savo teisinius aktus, į politikos gairias ir taip pat ir į praktiką. Tai nėra tuščias deklaracijų rinkinys, tai iš tikrųjų yra teisinis dokumentas,
pagal kuri, kuris įpareigoja valstybės ir pagal kurį valstybės yra įsipareigoja keisti savo, savo teisinę, politinę ir, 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 ir praktinę praktiką, taip sakykime. Tai, tai norėsiu ir, ir prieisiu prie Lietuvos ir iškelsiu tikrai mano nuomonę esminius klausimus, kurie, kurie turėtų, turėtų ir pakviesiu jūs iš tikrųjų na, susimastyti, va tas perskiras, vadinkim taip diskriminacijos perskiras, nes žmogaus teisų klausimas yra visada klausimas apie žmonių diskriminaciją ir lygybę. Ir tai yra, jeigu, na, čia trumpas toksai nukreipimas su studentais, nes aš irgi dėstau ir kalbu apie žmogaus teisės, ir kaip vėlgi kalbė po semestro ir paklausė egzaminą, tai kas yra žmogaus teisės miniai principai. Vis dėlto net taip paprasta tai įsiminti, bet labai lengva. Galiu iš karto pasakyti du principai, kurie galioja, jeigu paimsim bet kokios žmogaus teisų dokumentus, tai yra lygia teisiškumo ir nediskriminavimo. Šitos dvi perskiros, šitie du terminai, du konceptai, sakykime, iš tikrųjų, jie leidžia suvokti, ar mes esame žmogaus teisų įgyvendinime ar ne. Jeigu mes paimam nediskriminavimo principą, lygybės ir lygiateisiškumo principą. Vis dėlto, kalbant apie negalę, apie neįgalių teisų konvenciją, mes turim suvokti, kad bazinis dalykas yra negalios samprata. Ir kas yra konvencija? Konvencija tai vėlgi, konvencija 2006 metais. Dabar paskelbė konvenciją, dabar tai yra, konvencija švenčia 10 metų, už kelių dienų skaitysiu Prancūzijos ombudsmeno, lygybių galimybių ombudsmeno kvietimus, skaitysiu pranešimą nacionalinį Prancūzijos konferencijai, būtent apie tai, nes kadangi konvencija švenčia 10 metų, ir valstybės po truputėlį, bet iš tikrųjų pradeda suvokti, kas tai yra konvencija. Ši konvencija, kiek jinai yra svarbi, kiek jinai yra aktuali, nes jinai paliečia didžiulę dalį žmonių, gyventojų ir tai yra, na, valstybės vis labiau ir kuo labiau civilizuota valstybė, tuo jinai kryptingai ir sąmoningai diegia konvencijos nuostatas į savo praktiką, politiką ir teisę. Ir iš tikrųjų reikia suvokti konvenciją, tai vėlgi 2006 metais prasideda nauja epocha. Kodėl nauja epocha? Kodėl sakom, kodėl tai yra nauja epocha? Iš tikrųjų, konvencija legitimių lygmenių, tai yra teisinių lygmenių, politinių lygmenių, įtvirtina esminę paradigmų kaitą. Paradigmų tai iš principo mąstymo kaitą. Mąstymo kaitą pereinant iš gailėšio paradigmos, negalę turinčių žmonių reikia gailėtis. Mes dar vis Lietuvoje turime, vis nukrypsiu tokią praktiką. Mūsų laukia dabar kalėdų laikotarpis, daugybė gailėšio akcijų bus per televiziją, gailestingumo kviečianti gailėtis. Ir tai iš tikrųjų, tai netitinka konvencijos dvasios. Taip pat iš medicininio modelio, kurio mes turime labai, labai, labai stiprų taip pat Lietuvoje, konvencija kviečia palikti medicininį modelį ir gailėšio modelį praeičiai ir mes įžengiam į žmogaus teisėmis grįstą negalios modelį. Pirmas konvencijos straipsnis aiškiai paaiškino konvencijos tikslą – skatinti, saugoti, užtikrinti visų, atkreipiu dėmesį, negalę visų, nes mes prieisim prie šito klausimo, ar visų, ar ne visų, visų negalę turinčių asmenų visiškai ir lygiai teisė naudojimas žmogaus teisėmis ir esminėmis laisvėmis ir gerbti jų prigimtinį orumą. Ir jau šiandien yra 156 šalis yra ratifikavusios, reiškia įsipareigojusios, gerbti negalę turinčių žmonių prigimtinį orumą. Kas yra tas orumas? Ką tai reiškia? Taigi, vėl, ar tai yra tuščia frazė, ar tai iš tai yra labai konkretus dalykai. Orumas arba asmeniškumas yra baziniai dalykai negalios samprotai. Na, priminsiu, na, to yra neįgalių teisų komiteto nariai, buvę profesorių Geraldas Quinas ir taip pat, o dabar esama profesorių Teresė Degener, jie yra suformulavę tokį, na, tik tai reikia cituoti. Orumas kaip vertybė buvo esminis veiksnys perinant iš žmogaus teisėmis grįsta negalios perspektyvą. Iš tikrųjų, negalėjai nuolat buvo nematomi. Jie buvo laikomi, kaip ir sakiau, asmenis, kurios reikia gailėtis, kurios reikia gydyti, kurios reikia pagerinti, kurios reikia statyti, priartinti prie normos. Ir esminis pokytis prasidėjo tada, kai neįgalėjai patys save pamatė, nebe gailėšio arba gydymo objektais, bet kaip
savo, kaip subjektais, tai yra patys žmonės, jie turi teisę priimti už save sprendimus ir patys keisti pasaulį, o nebūti keičiami pasaulio. Ir vėlgi, galvojant apie tai, kas yra negalia, jeigu negalia, taip, negalia, labai svarbi negalios samprata, kuri apibrėžiama konvencija, ir aš galiu tik pacituoti, kad prie neįgaliųjų priskiriami asmenys turintis ilgalaikių, na, visokių psichikos, intelekto ir kitų jautimų sutrikimų, kurie saveikaudami su įvairiomis sutrikimai, saveikaudami su įvairiomis kliūtimis, gali trukdyti šiems asmenims visapusiškai ir veiksmingai dalyvauti visuomenė lygiai su visais veiksniais, su visais asmenimis. Tai reiškia, yra negalia yra kliūtis. Negalia yra kliūtis aplinkoje ir tų kliūčių yra begalės. Nekalbėkim tik tai apie ką labiausiai matom, apie rampas ar ten laiptus neužvažiuojamus. Kliūtis yra pačios įvairiausios, matomos, nematomos, pradėkim taip pat nuo žmonių nuostatų, nuo specialistų nuostatų diskriminacinių, nuo pačių įvairiausių. Jeigu kalbant, jeigu mes matom negalio spektrą labai didelį, mes matysim taip pat pačių įvairiausių kliučių, kurios neleidžia tiem žmonėm būti subjektu, būti asmeniu ir savo teisų turėtoju. Labai svarbu ateiti ir prie tai, kas yra orumas, tai yra trečias konvencijos straipsnis, kur konvencijos principai sudėliojami. Tai yra pagarba asmens prigimtiniam orumui. Gerai, kad apie tai pakalbėjom. Toliau, savarankiškumui. Savarankiškumui, įskaitant laisvę rinktis, nepriklausomumui. Tarkim, apie globos įstaigas, pavėlavau dabar, bet kalba eina apie globos įstaigas. Iš esmės, globos įstaigas kaip tokios pagal neįgaliųjų teisų konvenciją yra diskriminacinė priemonė. Ir norint išeiti iš globos įstaigų kaip tokių arba institucijų, institucinės globos, yra vienas vienintelis kelias. Aš galiu pasakyti, kad komitetas rengia vadinamus general comments, tai yra išaiškinimus straipsnius, kadangi straipsniai yra apibrėžiami keliais paragrafais, galbūt kartais ne visiems būna aišku, kas iš tikrųjų norima pasakyti. Yra keletas, eisim prie pirmo išaiškinimo, bet yra, dabar mes rengiam šiuo metu penktąjį išaiškinimą, nekalbėsiu apie kitus antrą, trečią, ketvirtą, jau rengiam šiuo metu, aš esu darbo grupės narys taip pat, kur mes aiškiai pasakysim, valstybės įsipareigojimas išeiti iš institucijų, institucinės globos, tam panaudojant įvairias priemonės, kurių pagrindinė priemonė turbūt yra asmeninis asistentas. Tai asmeninio asistento paslaugos, kur negalę turintis žmogus, net nesvarbu, kokią negalę turėtų, pats renkasi, pats formuoja savo turimą asistentą. Tai yra pagrindinė priemonė, dėja mūsų deinstitucionalizacijos programoje asmeninio asistento paslaugos nenumatytos, yra daugiau transformacija iš vienokių, iš institucijų vienokių į mažesnes globos institucijas. Noriu pasakyti, komiteto nuomonė yra labai vienareikšmė, mažesnės globos institucijos nėra savarankiškumo prielaida, netitinka konvencijos trečio ir kitų punktų, arba lygiai taip pat grįžtant prie trečio straipsnio, kuris vėl kalba apie visapusišką ir veiksmingą dalyvavimą įsitraukimą į visuomenę. Būnant institucijoje kaip tokioje, visapusiškas įsitraukimas į visuomenę, dalyvavimas visuomenė yra neįmanomas. Komitetas iš tikrųjų kelia daug susirūpinimo, kelia klausimus dėl diskriminacijos ir mes matom, kad netgi ir labai įsivyšiusiose šalyse yra labai didelis nutolimas nuo žmogų, vis dar senaisiais modeliais mes remiamės, netgi ir labai įsivyšiusiose šalyse. Mano 2 metų patirtis, esu 2 metus, jau dalyvavau gal 14 valstybių vertinimų, pradedant labai diskriminuojančių šalių, tam tikrų Afrikos valstybių, galiu pasakyti drąsiai, pavyzdžiui, Gabonas, tai nedaug dieve būti turėti negalę ten, bet tačiau nedaug dieve turėti negalę kai kuriuose labai įsivyšiusio valstybėse vertinau ir Vokietiją ir kitas įsivyšiusio šalis, tai žinoma, tai yra gerai, tai yra santykinai yra gerai, nors irgi labai daug diskriminacinių praktikų vis dar tebėra, bet kuo skiriasi Gabonas nuo arba netgi rytų Europos šalis, aš nekalbu apie Lietuvą, nes aš Lietuvos vertinime nedalyvau, nusišalinęs buvau, kaip savo šalies žmogus, reiškia, tai Kuo skiriasi rytų Europa, kuo skiriasi Gabonas ir tarkim nuo Vokietijos, kurią mačiau vertinant dabar, tarkim, artėjom prie Kanados, nuo šių šalių, tokios šalis kaip Vokietija arba kitos šalis, jos supranta ir jos valstybė
ir vyriausybė ryštingai keičia savo šalies praktiką, nes jo supranta, ką reikia keisti ir kur linkų reikia eiti. Šalis, kurios toliau nuo šitų valstybių, kurią paminėjau, jos mažiau supranta, kuo labiau į va, kitas pusės. Ir Rytų Europa turi labai ypatingą, ką aš matau kitur, aš nekalbu dabar apie Lietuvą, nenoriu nieko sakyti apie Lietuvą šiuo metu iš komiteto pozicijos, kaip sakiau, nusišalinęs nuo vertinimo, bet Rytų Europa kažkaip sugeba prisitaikyti, investuoti ir įsisavinti pinigus ten, kaip ir neturėtų būti. Ir turi labai tokį, gana, sakykime, tokį, įvardinčiau taip, na, ryštingą pasipriešinimą nuostatų įgyvendinimui, konvencijos nuostatų įgyvendinimui. Ir ką matom, visose šalyse yra, tik vienose daugiau, kitose mažiau, visur diskriminacinės praktikos yra labai įsitvirtinusios, sekskliuzija, tai reiškia atskirimas, izoliavimas žmonių, globos namai tai yra izoliavimo forma, menkinanti terminologija, kurios yra labai daug, mes Lietuvoje taip pat labai daug jos turime, institucionalizacija kaip diskriminacijos forma, nėra savarankiško gyvenimo bendruomenėje patirties, tai yra asmeninio asistentas yra tik tai keliose šalyse, kur jau ryštingai Skandinavijos ypatingai daroma, ir nėra tinkamų paslaugų nei gyvenimo standarto įtvirtinto, pastatai paslaugos vis neprieinami arba specializuoti, nėra galimybių dirbti atviroje darbo rinkoje kartu su visais žmonėmis, o neuždarytame kažkokiuose cechose. Daugybinė ir kryžminė moterų diskriminacija. Kryžminė, kai susiduria moteris ir jeigu moteris turi pagal lytį, jeigu moteris ir dar jos yra, turi skirti kitas tautybės ar kažkokios jos patiria dar ir daugybinė diskriminacija. Ir vis dėl to, teisinio veiksnumo klausimas, kuris yra konvencijos 12 straipsnis ir jis aiškiai pasako lygybės prieš įstatymą principas. Lygybės prieš įstatymą principas yra bazinis apskritai žmonijai. Jis buvo įtvirtintas jau 48 metais visuotinėje žmogaus teisų deklaracijoje, kuri pirmu straipsniu teikia visi žmonės gimsta laisvi ir lygus savo orumu ir teisėmis. O 6 straipsnis, kiekvienas, kad ir kur būtų, turi teisę būti pripažintas teisinių santykių subjektu. Vėl cituoju profesorių McQueeną, kuris vėl iš konvencijos kūrėjo. Tiesa, nepasmenėjau vieną momentą, kad konvencija yra vis dėlto ne politikų rezultatas ir ne specialistų sukurtas dalykas. Tai yra pačių neįgaliųjų, kurie tapo savo likimo subjektais ir pačių neįgaliųjų, pasiektas, kaip čia pasakyti, referentinis dokumentas ir tai yra neįgaliųjų valia, kurie patys išreiškia savo valią ir vyriausybės ir valstybės ratifikuodamas priima ją ir įsipareigoja. Tai noriu pasituoti profesorių McQueeną, kad lygybės prieš įstatymą teisė ir taikymas yra ne šiaip savo, tai yra gyvybinės svarbos ir tai yra absoliuti konvencijos širdis. Asmens prigimtis jokiomis sąlygomis yra neneigiamas, nenuneigiamas dalykas. Ir 12 konvencijos straipsnis reikalauja, kad šalis narės pripažintų negalę turinčių asmenų, bet kokią negalę turinčių asmenų, visišką teisinį veiksnumą, lygiai kaip ir kitų asmenų visose gyvenimo srityse. Juolab, kad negalia kaip tokia niekaip nepateisina veiksnumo atėmimo. Ir dabar aš čia sąmoningai, čia Europos. Čia šitą turi lygybę prieš įstatymą principas ir komitetas, aš tik tai nurodau, aš nenoriu komentuoti, tik pasakau, ką Lietuvai pasakė komitetas, kad ir noriu paaiškinti, ką reiškia labai didelį susirūpinimą, tai yra kritinis momentas. Lietuvai tai yra kritinis, labai didelį susirūpinimą, tai yra, na, diplomatinė kalba, tai reiškia kritinis momentas, kad Lietuvoje vis dar yra prieštaraujančios 12 straipsnių teisinės nuostatos, numatančios galimybę timti ir apriboti asmenų su negale teisinį veiksnumą ir apriboti teisę į laisvą informaciją pagrįstą sutikimą gydymui, atimtos teisės, kitaip tariant, susituokti, teisę sukurti šeimą, įsivaikinti, auginti vaikus. Ir komitetas labai aiškiai rekomenduoja atšaukti sakymus politinės priemonės ir praktiką, numatančius globėjų patikėtinių skirimą suaugusiems asmenims su negale, rekomenduoja sistemą, kuomet sprendimai priimami už asmenį, pakeisti sprendimo priėmimo su pagalba sistemą. Ką tai reiškia? Pakaitinis sprendimas arba sprendimo teisės perleidimas globėjams kitam subjektui yra diskriminacinis iš principo. Ir reikia skirti keletą momentų. Dažnai apie tai konvencijos nedaskaito, atsiprašau už tą tokį priešdėlį, bet jis labai gerai kartais pasako, vis dėlto esmė lietuviškai tokio nėra, tokio priešdėlio stipriai pasakančio. Reikia skirti, čia dabar nurodau
į tai, ko labai retas yra perskaitęs, nes 12 straipsnis kartais visai prainterpretuoja, galvoja, kad čia visai galima įaiškinti, tačiau komitetas, dar man to prieš tampant komiteto nariu, yra parengęs vadinamą General Comment No. 1, tai yra 12 straipsnių išaiškinimas ir išaiškinimas numeris 1, kuriame labai detaliai išaiškinta, kaip mes turėtume interpretuoti, kaip valstybės turi interpretuoti teisinį veiksnumą. Ir ten yra labai, man atrodo, labai svarbus momentas. Teisinis veiksnumas ir psichinis veiksnumas yra du skirtingi konceptai. Ir teisinis veiksnumas yra gebėjimas turėti teisės ir pareigas. Tai yra teisinė būklė. Ir jomis naudotis, tai yra teisinė galia. Tai yra prasmingo dalyvavimo visuomenės esmė. Tai yra orumo pagrindas. Tai apskritai, būti ar nebūti žmogumi, tai yra klausimas. Psichinis gebėjimas, psichiniai gebėjimai arba psichinis veiksnumas, tai yra taip. Tai yra apima sprendimo priėmimo įgūdžius. Ir iš tikrųjų jie labai varijuoja. Gali žmonės kai kur neturėti gerų sprendimo priėmimų. Priklauso nuo asmens, priklauso nuo negalės, bet tikrai ne tik nuo asmens ir nuo negalės. Priklauso nuo aplinkos, nuo socialinių veiksnių ir labai daug kitų. Ir psichinis neveiksnumas, kas atsitinka, lemia teisinio veiksnumo ir žmogaus teisės. Atėmimo. Dėl neigiamo vėl to paties gailėšio požiūrį patologinio globos modelio ir medicininio modelio. Dėl medicininio vertinimo, kurio objektyvumo taip pat galima bejoti. Ir aš siūlyčiau pasinaudoti tam tikromis, aš galėsiu, nėra laiko, duoti ir akademinių labai aiškių įrodymų, kad kai vertinimas jisai taip pat jis turi savų labai didelių subjektyvumų ir žmonės tie, kurie buvo vertinami, ten yra, galėčiau parodyti žmonės, kurie buvo vertindami, jie ir sako, manęs niekada nieks neklausė mano nuomonės ir mano pasirinkimo. Tai buvo viskas nuspręsta už. Todėl šitas yra teisinio veiksnumo atėmimas gebėjimo vertinimo pagrindu yra diskriminacinis. Ir ką daryti? Tai yra būtina, komitetas aiškiai pasako, būtina parama naudojantis teisiniu veiksnumu ir privalo išsaugoti asmeniškumą ir gerbti žmogaus norus ir lūkesčius. Šia yra bazinis dalykas – gerbti žmogaus norus ir lūkesčius. Ir aiškiai įveda komitetas ir ne tik komitetas, daug jau yra praktika, ypatingai Skandinavijos šalise, tai yra atsisakyti pakaitinio sprendimo, sprendimų priėmimo, tai yra, kai globėjai priima sprendimus ir privalė gerbti negalę turinčių asmenų šitą valią, tai yra norus ir lūkesčius, taip yra pasakyta, ir pereiti prie paramos priimant sprendimus instrumentų kūrimo. Dabar, ką padarė Lietuva? Kokia yra mūsų patirtis? Ir mūsų patirtis, mes Lietuva žengia pusę žingsnio. Viena vertus, priimtas didžiausias civilinio kodekso pakeitimas per 25 metus. Iš tikrųjų, buvo sukurta teisiniai instrumentai, pagalbai priimant sprendimus, taip pat yra keletas kitų sprendimų, jie iš tikrųjų yra labai pažangus ir labai gerai. Su vienu bet, palikta neveiksnumo, teisinio neveiksnumo išlyga. Tai yra, kad gali būti teisinis neveiksnumas vis tiek ten pagal, čia netaip svarbu, kad tam tikrose srityse koks skirtumas, principas iš principo, kad palikta neveiksnumas kai toks. Ir Lietuva žengia pusė, ir dabar noriu pasakyti, kad tas pusė žingsnio Lietuvos atrodytų gerai, pusė žingsnio tai pusė link gerumo, tačiau taip neįvyko. Pusė žingsnio reiškia galbūt netgi dar didesnį diskriminacijos padidinimą. Kodėl tai, kaip tai atsitiko? Kaip tai atsitiko Lietuvoje, kad buvo padidinta diskriminacija žengiant pusę žingsnio link teisinio veiksnumo. O būtent tai, kad Socialinės apsaugos ir darbo ministerija priėmė sprendimą, yra įsakymas labai aiškus, socialinių darbuotojų, jūs girdėjau, čia kalbėjote, socialiniai darbuotojai pagal įstatymiškai, legitimiai, politiškai Lietuvoje yra paversti pseudopsichiatrais ir pseudopsichiatrais, kai jiems, neturiu dabar su savim, yra anketa, gebėjimų vertinimo anketa. Labai įdomus tas įsakymas, pasakyta, reikia gerbti, preambulėje įsakymo, ministro įsakymo, yra pasakyta, reikia gerbti žmogaus valią ir norus. Taip kaip konvencijai, preambulė yra nuostabi visiškai 100% atitinkanti konvencijos nuostatas. Ir paskui prasideda diskriminacinės nuostatos, socialinis darbuotojas turi vertinti gebėjimus. Ir tada anketoje, socialinis darbuotojas prasiima anketą ir eina vertinti to žmogaus gebėjimus. Žinoma, jis tų gebėjimų dažnai ras visokių.
ir jis randa visokiausių, kiek kalbėjau, aš daug bendravau su socialiniais darbuotojais, kurie tą daro, jie yra įsprausti į absoliutų diskriminacinę veiksmo rėmus ir jie neišvengiamai ras kažkokių tai negebėjimų. Jie paversti pseudo psichiatrais, tai yra nekvalifikuotais ir ne psichiatrais, bet kažkuom tai, nesuprasi kuo, ir paskui jie turi pristatyti to, kur parašo visokius negebėjimus prokurorui, žinoma ir teismą, žinoma jie matydami žmogaus įvairius negebėjimus, jie vėl priskirs vienokį arba kitokį neveiksnumą. Taip, kad pusinis lygybės prieš įstatymo principo įgyvendinimas yra ne tik paradoksalus, bet jis yra diskriminacinis. Juo lab, kad kas priėmė sprendimus, nesikonsultavo su neįgaliosios atsovaujančiom organizacijom, tai yra vienas dalykas, bet ir nepaskaitė normaliai iki galo 12 straipsnio, tai yra to išaiškinimo, general comment, lietuviškai turbūt išaiškinimas, reikia sakyti. Reiškia, yra 29b punktas, kur aiškiai pasako, negali šalis vietoj paramos priimant sprendimus įdėkti kažkokius tai gebėjimų vertinimus. Jau komitetas rengdamas jau suvokia, kad šalis gali priimti diskriminacinius sprendimus ir padaryti vėl eiti to keliu teisinio veiksnumo, bet palikti gebėjimų vertinimus, nes gebėjimų vertinimas kai toks, jis toj pat ves į eilinį žmogaus turinčio negalę medikalizavimą, tai yra ir įstatymai medicininį modelį, jo apibrėžimą pagal negebėjimus ir atitinkamai jo teisinio statuso atėmimą. Taip, kad Lietuva visiškai aiškiai pasižymė teisinio neveiksnumo nustatymo praktiką, kur yra sukurta ką tik. Ir mes labai akivaizdžiai turime visiškai atsisakyti teisinio neveiksnumo. Tą jau kalbėjau ir teko kalbėti ir aukščiausiojo teismo, ir su kitais teisėjais, ir konstitucinio teismo teisėjais. Ir mes turime pereiti, čia kreipiuosi į socialinės apsaugos ir darbo ministeriją, sukurti aiškius paramos priimant sprendimus instrumentus, numanant taip pat ir asmeninio asistento paslaugas, kurias prieš tai ką tik paminėjau. Ir dabar trumpa labai tik tai mano patirtis arba vienos socialinės darbuotojos praktikės, su kuria kalbėjau. Reiškia, jinai pasako vieną atsitikimą vis dabar iš praktikos. Globos namų gyventojai, kurie dabar pereina gyventi į savarankiško gyvenimo namus, abu turintis psichosocialinę negalę ir abu turintis intelekto sutrikimus, jie yra vedę, jie keletą metų, jie taupė labai savo tos nedidelius pinigėlius ir vestuvių kažkurių tai metinių, jie sako, mes norim pakeliauti. Ir socialiniai darbuotoja suprato, kad reikia savarankiškumo, reikia šito vietoj, eiti vėlgi, jinai puikiai socialinė darbuotoja, jinai nepritaikė, ačiū Dievui, gebėjimų vertinimo, suvokdama diskriminacinį principą, jinai suorganizavo kelionę, kruizą, į Stokholmą, kruizinę kelionę laivu, susisiekė pagirimas Makaliaus firmai, kuri tikrai sako, viską mes padarysim, mes suprantam klausimą ir padarysim taip, kaip reikia, ir pagarba Makaliaus firmai, kuri suprato šitai, kaip reikia daryti. Ir kai grįžo šita pora, ir tiesa, ten pasakė, užsirašykit laivo, tai yra savo kajutės numerį, kad jeigu pasimėsit laivas didelis, kad jūs atrastumėt, jie tą padarė, reiškia, tam tikras instrukcijos buvo, kad nepasiklysti. Ir nuvažiavo socialiniai darbuotojai į Rygą pasitikti, sako, na kaip jums ta kelionė, visiškai savarankiškai plaukė. Ir jie pasakė, mes pasijutome tikrai žmonėmis tarp tikrų žmonių. Tai va čia apie neveiksnumą ir kviečiu iš tikrųjų pereiti prie konvencijos mąstymo, galvojant apie ne tik tai negalę turinčių žmonių orumą, kuo rūpinamės į globos namuose, bet kad orumas tai yra visavertiškas buvimas būti tikrų žmogumi tarp tikrų žmonių. Ačiū. Dėkuoju gerbiamui profesoriui Jonui Ruškui ir ypatingai už paskutinį sakinį, pastraipą, kur, sakyčiau, palietėte du dalykus, tai net ir įmonių, organizacijų, individualių samoningumą ir jautrumą, kad ir tikriausia irgi viena iš aktualių temų, kad na,
ir verslo organizacijos turi būti jautrios ir suprasti dirbti ties tą temą. A galėčiau sureaguoti? Kol dar mikrofonas prie manęs. Iš tikrųjų, jautrumas yra bazinis dalykas, labai svarbus. Kai konvencijos 8 straipsnis kalba apie nuostatas, apie jautrumą, gal kitais žodžiais, bet socialinės nuostatas. Bet vėlgi grįžtų prie savo akcento. Mūsų teisinė ir politinė praktika. Mes konvencija tai reiškia visų pirma valstybės ir vyriausybės įsipareigojimą visuotinai įdėkti žmogaus teisų principus į visus, ne tik socialinės apsaugos, į visų sektorių, bet kokius reglamentavimus. Negalios klausimas ir žmogaus teisų klausimas, jis ten turi būti visur. Ačiū. Nieko nebekomentuosiu, nes mikrofonas dar bus šalia, tai tiesiog bijau, kad užsitęs mūsų konferencija. Na, o dabar kviečiu tęsti būtent tą temą, todėl ir noriu akcentuoti, kad ta tema dar bus vystoma net ir po pietų. Gerbiama daktarė Lina Beliūnienė, Lietuvos Teisės instituto vyresnė mokslo darbuotoja. Ačiū, gerbiamasis vedėjau. Mėly susirinkusieji, iš tiesų man garbinga tęsti po profesoriaus tą pačią temą apie neįgaliųjų komitetą, apie jo rekomendacijas, tą praktinį darbą, kurį dirba komitetas. Iš tiesų, Lietuvos Teisės institutas sisteminių žmogaus teisių situaciją sisteminę domisi seniai nuo 2005 metų. Apriepiam ir visas teisės, visų rūšių teisės ir taip pat visus žmonės, visų žmonių situaciją, taip pat ir neįgaliųjų situaciją. Šiuo kartu pasirinkau temą apie tinkamą sąlygų pritaikymą, kalbėti tą temą, kurią teko giliau domėtis, kurią teko analizuoti. Tarptautiniu mastu, iš tiesų, ne tik jungtinių tautų lygių yra pripažįstama, kad įtraukusis švietimas yra iššūkis valstybėms, iššūkis tas, į kurį jos valstybės turi atsakyti. Įtraukio švietimo sistemų iššūkius rytis, vėlgi jos yra ne viena, jos pripažįstamos ir 2013 metų jungtinių tautų teminėje neįgaliųjų teisės įtraukų išvietimą studijoje, tai yra ir netmetimo sąlyga ir teisė įtraukų į kokybišką laisvą švietimą, prieinamumas, kliučių šalinimas, tinkamas sąlygų pritaikymas, pagalba, galimybių suvienodinimas, profesinis lavinimas, gebėjimų stiprinimas ir mokymasis visą gyvenimą. Kreipiant dėmesį į neįgaliųjų teisės į švietimo srityje, į įtraukų į švietimo užtikrinimo padėtį Lietuvoje, taip pat konkrečiai į vieną iš tų aspektų, į kurį susitelkta šiame pranešime į tinkamą sąlygų pritaikymą, tai analizuoti situaciją Lietuvoje, stebintis, nagrinėjantis tyrimo šaltiniai rodo, kad įtraukio švietimo kontekstas iš tiesų yra pripažinta praktika Lietuvoje, pripažinta greičiau nuostata, ne tai kad praktika, nes visiškai neįgaliųjų įtrauktis Lietuvoje tebelieka siekiamybė. Iš plataus ir neišsemiamo neįgaliųjų teisės į mokslą realizavimo problemų spektro pranešime, kaip jau ir akcentavau, tinkamo, vienintelis tirtas aspektas tinkamo sąlygų pagal poreikius pritaikymo šiems asmenims neužtikrinimas arba nepakankamas užtikrinimas. Šio nurodytų asmenų teisės mokslo aspekto nagrinėjimo svarba nulėmė tai, kad įtraukio švietimo sistemos yra orientuotos į įvairius besimokančiuosius ir jų specialius individualius poreikius, aišku, taip pat ir į neįgaliuosius. Šis pranešimas turės būti parengtas autorės 2014-2015 metų sandūroje publikuoto mokslo straipsnio pagrindu, tik nedidelė dalimi išliko toks, koks jis buvo tame straipsnėje atskleistas. Ir galim tarti, kad tai jis tikrai nebėra toks paruoštas straipsnio pagrindu. Jis yra naujas tuo, kad parengtas daugiausiai iš tos medžiagos, kuri pasirodė jau po straipsnio publikavimo ir daugiausiai, aišku, šiais metais. Pranešimo autorė, rengdamasi skaityti šį pranešimą,
peržvelgusi naujausius komiteto komentarus, apie kuriuos ir profesorius užsiminė, kad reikėtų tiksliau vadinti išaiškinimus, tokį išaiškinimą rado priimta jau 2016 metų antroje pusėje ir išaiškinimo medžiaga suteikia pagrindą. Tai yra konkrečiai išaiškinimas, kalbu apie tą išaiškinimą, kuris yra apie 24 konvencijos straipsnį, apie švietimo srities situaciją neįgaliesiems. Komentaro medžiaga suteikia pagrindo mąstymui apie komiteto rekomendacijas dėl traukiojo švietimo ir todėl pranešime jis, šis komentaras, šis išaiškinimas apžvelgiamas ypač susijusi su 24 straipsnio C punktu, šiuo aspektu C punkto. Pasirinktas pranešimo pavadinimas taip pat kelia asociacijų su dar vienu dokumentu, tai yra taip pat nebuvusių straipsnio publikavimo metu priimtų dokumentų, tai yra 2016 metų balandžio 20 dienos dokumentas, tai yra neįgaliųjų teisų komiteto baigiamosios pastabos Lietuvai dėl jos pateiktos ataskaitos pirminės ir šios pastabos konkrečiai taip pat dėl 24 straipsnio patvirtina pranešimo temos aktualumą. Autorės pranešimo tekstas tai yra atskleisti neįgaliųjų teisų komiteto rekomendacijas dėl tinkamo sąlygų pritaikymo reikalavimo įgyvendinant konvencijos 24 straipsnį ir siekiant, kad neįgaliai turėtų galimybių gauti ugdymą ir išsilavinimą atitinkantį jų prigimtinius gebėjimus. Situaciją Lietuvoje iliustruoti taip pat remsiuosi kitų institucijų, tai yra Lietuvos Respublikos Vaiko Teisų apsaugos kontrolieriaus metinėse ataskaitose išdėstytais pastebėjimais ir rekomendacijomis. Aišku, šiame kontekste taip pat aktualūs ir lygių galimybių kontrolieriaus institucijos pastebėjimai. Tačiau jau dėl laiko skirto pranešimui skaityti stokos jau jų nebeapžvelgsiu. Konvencija yra nustatyta, neįgaliųjų teisų konvencija yra nustatyta, kad diskriminacija dėl neįgalumo apima taip pat visų formų diskriminaciją ir skaitant atsisakymą tinkamai pritaikyti sąlygas. Neįgaliųjų teisių konvencijos 24 straipsnio pirmoje dalyje, straipsnis iš viso susideda iš 5 dalių, pirmoje dalyje yra skelbiama, kad valstybės narės pripažįsta neįgaliųjų teisę į mokslą ir kad siekdamos įgyvendinti šią teisę, nediskriminuojant ir lygiomis galimybėmis, valstybės narės užtikrina visiems tinkamą visų lygių švietimą ir mokymąsi visą gyvenimą, kuriais būtų siekiama konkrečių išvardinamų šiame straipsnėje tikslų. Šios straipsnio antros iki penktos dalies yra numatyta, kokių užtikrinimo priemonių imasi šios konvencijos šalis, narės įgyvendindamo šią teisę. Ir viena iš nurodytų priemonių tai yra, kad valstybės narės užtikrina, kad būtų tinkamai pritaikytos sąlygos pagal asmens poreikius. Kokios sąvokos lepiasi po žodžiu tinkamas sąlygų pritaikymas? Konvencijos antros straipsnio antrame punkte yra paaiškinta, kad tinkamų sąlygų pritaikymas yra būtini ir tinkami pakeitimai ir pritaikymas, dėl kurių nepatiriama neproporcinga ar nepagrįsta našta ir kurių reikia konkrečiu atveju, siekiant užtikrinti neįgaliesiems galimybę naudotis visomis žmogaus teisėmis ir pagrindinėmis laisvėmis lygiai su kitais asmenimis ar galimybė įgyvendinti šias teisės ar laisvės. Iš konvencijos nuostatų išplaukia, kad tokių sąlygų nepritaikymas, esant nurodintiems požymiams, kvalifikuotinas kaip diskriminacija dėl neįgalumo, dėl tokio nepritaikymo yra neužtikrinamas visapusiškas ir lygiateisis naudojimasis teisė į švietimą, kaip ir kitomis teisėmis, o toks užtikrinimas, kaip jau girdėjom, yra konvencijos tikslas. Tinkamo sąlygų pritaikymo priemonės tikslas yra užtikrinti, kad neįgaliajam lygiai su kitais asmenimis pagrindais būtų suteikiama švietimo sistemos prieiga. Pagal komiteto išaiškinimą, konvencijos 24 straipsnio antrame C punkte yra šios punktų yra siekiama užtikrinti, kad būtų tinkamai pritaikytos sąlygos pagal asmens poreikius. Tinkamumas yra suprantamas kaip kontekstinio patikrinimo apimančio sąlygų atitikties ir efektyvumo analizė
ir tikėtino tikslo veikiant prieš diskriminaciją rezultatas. Vertinant neproporcingą naštą, atsižvelgiamą į resursų tinkamumą, finansinius išteklius, pareiga teikti tinkamą sąlygų pritaikymą yra vykdoma nuo pat jos pareikalavimo momento. Ir pasak komiteto, įpareigojantis siekti tinkamo pritaikymo politika turi būti suformuluota ir nacionaliniu, ir vietos lygmeniu, visais švietimo lygmenimis. Ir komiteto išaiškinime yra skelbiama, kad apimtis, kurie yra teikiamas tinkamų sąlygų pritaikymas, turi būti traktuojama pareigos vystyti įtraukę švietimo sistemą kontekste, maksimaliai išnaudojant esamus resursus, taip pat prisitraukiant pasinaudojant naujais resursais. Išaiškinime konstatuota, kad naudojimasis argumentu, kad stokojama resursų ir finansinių krizių teiginių, kaip pasiteisinimų patyrus nesėkmę einant įtraukio švietimo link, pažeidžia konvencijos 24 straipsnį. Komitetas pakartojo, kad yra skirtumas tarp dviejų konvencijos naudojimų konceptų, tai yra 9 straipsnį įtvirtintos bendrosios prieinamumo pareigos ir taip pat pareigos teikti tinkamą sąlygų pritaikymą. Prieinamumas pirmiausia yra nukreiptas į grupes. Jis grindžiamas laipsniškai gyvendinamų standartų rinkiniu. O neproporcingumas ar netinkama našta negali dangstyti nesėkmės teikiant prieinamumą. O tinkamų sąlygų pritaikymas yra susijęs su individu ir papildo tą prieinamumo pagrindą pareigą. Individas gali teisėtai prašyti tinkamo sąlygų pritaikymo priemonių, net jei valstybė narė įgyvendino prieinamumo pareigą. Apibrėžimas, kas yra proporcinga, kinta priklausomai nuo konteksto. Pritaikymo tinkamumas yra vertinamas atsižvelgiant į platesnį švietimo sistemos išteklių tinkamumą ir neribotas resursų tinkamumu tam tikrame akademinėme institute, galimas iš tiesų ir išteklių perkelimas sistemoje. Komiteto pateiktas paaiškinimas liudija, kad nėra vieno visiems tinkamo dydžio formulės tinkamam sąlygų pritaikymui ir skirtingiems mokiniams turintiems tą pačią negalę gali reikėti skirtingų pritaikymų. Komiteto išaiškinime taip pat kalbama apie nematerialaus pritaikymo nuostatą. Valstybės narės taip pat turi užtikrinti, kad nepriklausomos sistemos stebėtų pritaikymo tinkamumą ir veiksmingumą ir teiktų saugius savalaikius ir prieinamus mechanizmus, atlyginančius žalą mokiniams su negale ir jeigu reikalinga jų šeimoms, jeigu nebuvo tinkamai suteiktas pritaikymas arba jie patyrė diskriminaciją. Tinkamos sąlygų pritaikymo neteikimas yra kvalifikuojamas kaip valstybės pareigos gerbti esminius teisės įtraukų į švietimą bruožus pažeidimas. Kaip buvau nurodžiusi neįgaliųjų teisių komiteto baigiamosiose pastabose dėl pirminės Lietuvos ataskaitos, komiteto išreikštas susirūpinimas dėl konvencijos 24 straipsnio pritaikymo. Pirmiausia, valstybei buvo išreikštas pastabos dėl konvencijos 5 straipsnio susijusios su lygybė ir nediskriminavimu, išreikštas susirūpinimas, kad Lietuva nenuosekliai taiko tinkamo sąlygų pritaikymo sąvoką, kalbant apie nediskriminavimo principą. Na ir rekomenduojama imtis visų būtinų priemonių, kuriomis būtų skatinamas tinkamų sąlygų pritaikymas neįgaliesiems visose viešuosiuose ir privačiuose sektoriuose ir užtikrinamas stebimas jų sudarimas, bei kad būtų pripažinta, kad tinkamo sąlygų pritaikymo nebuvimas yra diskriminacijos dėl neįgalumo forma. Komitetas iš tiesų išdėsto rekomendacijas, jų yra dėl keleto aspektų, įvertina situaciją, išdėsto problemas, taip pat rekomendacijas galima iš tiesų žvilgtelti dėl to. Vaiko teisų apsaugos kontrolierius, kaip jau minėjau, tirdamas pažeidimus, nustatė taip pat ir pažeidimų šioje pranešimo tema šiuo aspektu. Tiesiog
apibendrintai matoma, kad pakankamai yra susiję tie du aspektai, tiek prieinamumas, tiek tinkamas sąlygų pritaikymas. Ir iš tiesų pereidama, kadangi jau nebeturim visai laiko prie kokias išvadas ir kokius pasiūlymus galima teikti, kad neįgaliųjų teisių komiteto identifikuoti sunkumai Lietuvos atsakingų institucijų pateiktos pastabos ir pastebėjimai leidžia daryti išvadą, kad Lietuva netliko pakankamai žingsnių, kad tinkamai pritaikytų sąlygas visiems neįgaliesiems ir plėtotų švietimo sistemą, įtraukė švietimo sistemą tokią, kokia jie apibriešta konvencijoje. Lietuvai iššūkių lieka neįgaliųjų teisės į mokslą įgyvendinimas, nediskriminuojant ir lygiomis galimybėmis. Kadangi tinkamo sąlygų pritaikymo nurodytiems asmenims neteikimas yra diskriminacijos apraiška, yra pagrindo manyti, atsižvelgiant į kiekvienos konkrečios tokių sąlygų nepritaikymo situacijos aplinkybės, kad galimas konvencijų pažeidimas, kuris yra skūstintinas remiantis konvencijos fakultatyvių protokolų. Ir Lietuvai reikalinga skirti pakankamus, žinoma, taip pat pakankamus resursus įtraukio švietimo sistemos neįgaliesiems vystymui. Rekomenduotina, kad valstybė reikšmingai padidintų savo pastangas tinkamai pritaikydama sąlygas neįgaliesiems, atsižvelgdama į jų individualius poreikius ir teikdama jiems reikalingą paramą bendrojo lavinimo švietimo sistemoje, tesdama mokytojų kito personalo mokymą, leidžianti jiems dirbti įtraukio švietimo įstaigose. Ir visų išvardintų priemonių tinkamas praktinis pritaikymas, manau, kad galėtų sudaryti sąlygas ir neigiamo požiūrio į neįgaliuosius visuomenėje kitimui. Ačiū Jums uždėmesi. Ačiū. Ačiū gerbiamai pranešėjai, laiko valdymas tampa mums iššūkiu, tačiau mėginsime su juo susidoroti. Pirmiausia, noriu pranešti, kad bus Seimo kontrolierių įstaiga kviečia jūs kavos pertraukai pirmame aukšte, mūsų kolegos padės jums parodyti kelią, bet pirmiausia, prieš pertrauką noriu jums pristatyti kitą kitos dalies renginio vedėją, tai yra gerbiama Aistė Žilinskienė, kuri buvo ilgą laikę Delfi portalo komunikacijos vadovė, Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto lektorė, taip pat nuo 2011 metų žurnalistų ir leidėjų etikos komisijos, o šiuo metu visuomenės informavimo etikos komisijos narė, o taip pat ir pretendentų į teisėjos atrankos komisijos narė. Taigi visus kviečiu po vaišintis kava pirmame aukšte, o visi susirinkime 11 valandų 35 minutės, bet 25:12. Ačiū Jums.